bet yra, kurie laukė, bet negalėjo. Kaip matot, vėl stovi su manim prieš pasivažinėjęs per svetimą kraštą. Kaip Mauzanas sakė, žmogus yra problema, nėra žmogaus, nėra problemos. O tai čia Vokietijai lygiai tas pats. O Maskvoje? Maskvoje šaudo. Problema. Degina. Buvau Maskvoje, prieš tai paskui Vokietijai. Maskvoje dar nešaudo, negirdėjau. Kijeve šaudo. Garsiau, ponas Morkūnai, truputį, mes nežinome, čia galėsime. O Kijeve, tai jau ten jau mano nuomonė tokia, kad Kijevas, Rusija nutarė neatiduoti Sevastopolio, dar kai kurių pramoninių centrų, tai vat ir kiršina, kad žmonės tarpusavę būtų nepatenkinti, tada jie ateina su pagalba. O jų pagalba tokia, kaip ir mūsų Lietuvai kažkada tai buvo. Salomėja Nėris, Petras Cvirka, dar kažkas ten nuvažiavo ir paprašė, kad Lietuvą priimtų į Tarybų sąjungą. Nu, priėmė. Išbuvom Tarybų sąjungoje ilgą laiką. Lygiai tas pats scenarijus buvo su Abchazija, lygiai toks pats scenarijus su Ukraina. Ir kadangi žmonės tikrai nesupranta, pasiduoda, bet to reiškia yra, kurie ten patys rusakalbiai gyvena, tai jie nori, kad būtų Rusijos teritorija, nu, ir vyksta. O Lietuvai negrėsia kažkas panašaus, ne? Aš manau, kad ne. Lietuva yra NATO sudėty, kol kas dar Rusija nėra tokia, kad su NATO pradėtų kariauti. Nes čia tada jau yra antras pasaulinis karas, jau trečias tai yra. Amerika turi laivų daugiau už visus, kiniečiai mažiau, o rusai tik trečioje vietoje. Karinius laivus turi. Su Amerika neturėtų, nes jie gali tik tai pagal tonažą ir pagal visą tą reikalą. Rusai negali pakenkti Europos Sąjungos. Yra daugelio kalbų, yra vairių, bet tai yra ir logika, yra įvertinimas galimybių. Tai. Aišku, Lietuva galėtų kariauti be problemų, bet Lietuva jau jinai ne ten yra, net tiems priklauso. Ir nebijokit. Tik tai pasimelskite, kad ten protingi žmonės elgtųsi Ukrainai, kad nebūtų brolžudiško karo ir palikti ramybėje. O dabar prieš 9 irgi čia daug tie Georgijskiai nešioja tos ir irgi vyksta tarp žmonių, tarp rusų, tarp lietuvių. Yra žmonės, kai neturi ką veikti, tai pradeda reiškia kažkur tai kištis į kažkokius tai reikalus. Kai kam reikia dėmesio, kai ką įtikina kažkokiu tai būdu. Yra. Bus visais laikais buvo. Tai patys lietuviai tai buvo, tai vokiečiams padėjo, tai rusams padėjo, tai atsirado įvairių žmonių. Kiekvienas žmogus turi savo savotiškus įsitikinimus, bet to kai kuriems reikia dėmesio, proto ypatingai nereikia, turi, tai elgiasi taip, kaip jam galva šauna, kadangi jam atrodo, kad čia bus geriau. Kiekvienas nori geriau, bet kai žmogus nesupranta daugelio dalykų, tai atsiranda kitaip. Nu, Vokietija irgi taip pat žmonės, ten kitokia politika, ten varo, reiškia, ant tų rusų ir ant tų ukrainiečių. Pas juos savas supratimas ir labai skirtingai kalba. Taip, kad tie apžvalgininkai, reiškia, kiekvienas pagal savo nuomonę, pagal savo supratimą kalba, nu, žmonės klauso ir paskiau turi ko kalbėti. Taip, kad aš asmeniškai žiūriu tuos dalykus ramiai. Jokiais nervais ten nepadėsi, tik pakenksi. O kadangi pasaulis sunerimęs visas, tai jis kaip tik tai
čia labai geri vartai ir geras šaltinis, kaip žmonės, kad maitintų piktąją jėgą. Demonas, virš demonas įsijaučia, atveria vartus, tai jų prilenda ir paskui jie valdo žmogaus protą, mąstyseną. Čia pagrindinė problema yra. Jeigu žmogus tikrai žinotų, kas vyksta su žmogumi, kada jis pradeda smerkti, kada jis pradeda teisti, kai jis pradeda būti nepatenkintas kitais savimi. Nes su smerkimu, su teisimu žmogus kaip tik atveria vartus į savęs naikinimą. Jeigu nori, kad viskas kitaip būtų, tai reikėtų kitaip galvoti. Geriau sukalbėti Tėve mūsų maldą ir teateinie tavo karalystė. Į tuos pačius žmonės ir ukrainiečius, į tuos pačius Rusus, į jų ypatingai vadovaujančius tuos kadrus. Ir tiesiai tavo valia, ne piktojo valia, ne piktojo karalystė, o tavo valia viešpatie. Kad visoje eigoje politikos vystymasi, kad žmonėms ateitų į galvą, į protą ir kad jie tarpusavės nesipjautų, nes yra problema tokia. Sako, kur du mušasi, trečias laimi. Tai Rusijos tikslas buvo, kad visgi sujudinti žmonių protus, kad jie tarpusavio tą nepasitenkinimą. Ir pažiūrėkit, aš kiek ten iki Vokietiją, kai buvau stebėjau, kai kurios būdavo momentai kartais, kad matai, kas ten darosi, kai rodo per žinias. Taigi rusakalbiai, rusiškai kalba jie. Ir jie nepasitenkinimas reiškia. Pirmoji atskirti Krymą, nes ten yra didžiuliai, reiškia, Sevastopolis yra pilnas, tai yra Rusijos bazė galinga. Ir nori pasilikti kaip valdantis. Antra, atskirti pramoninius centrus nuo Ukrainos. Ir tada gyvenkite, jeigu norite. Būkit protingi. O jie šito nesupranta, reiškia, tarpusavį pjaunasi ir nuo to nieks nesigauna. Taip, kad čia neįjungtas protas ir veikla žmogaus į tą stabilizavimą būseną, o tarpusavį kiekvienas nori kažkokią tai postą užimti, kažkokią tai valdžią, o ukrainiečiai jie turi tą psichologinį trūkumą. Aš atsimenu dar, kai aš tarnavau armijai, tai aš tarnavau Kryme. Ir daug irgi ukrainiečių buvo tenai. Jeigu ukrainietis grįžta namo ir neturi nei vienos juostelės, tai reiškia blogas kareivis, tai prisisiūna tas juostelės, jie grįžta, kad tai seržantas, kad tai viršseržantas, tai staršina, dar kokia reiškia, kad turi laipsnį, reiškia, nes užtarnavo laipsnį, tada reiškia jau jis patenkintas yra. Tai taip, kad čia yra daugelis dalykų, apie kuriuos reiškia kalbėti ir tamsias jėgos jos labai gerai panaudoja žmogaus mentalitetą. Tai galiu priminti jums dar vieną tokį iš vieno dvasininko Maskvos akademijos, dvasinės akademijos, kaip pas mus seminarė, tai pas juos dvasinė akademija yra. Tai jis yra pasakęs, nepamirškit, kad kiekvienas velniukas daugiau išmano Bibliją negu bet kuris kunigas. Matot, kokie žodžiai stiprus yra ir teisus. Nes įsiaiškinti, reiškia, tą visą biblinį mokymą, jį pritaikyti gyvenime nėra taip paprasta. O ten galinga tiesa, galingi sauta. Aš irgi sakau, ką kalbėti apie visą Bibliją, jeigu žmogus nesupranta Tėve mūsų maldos žodžių. Nežino, kodėl tie žodžiai taip pasakyti. O žmonės, kai žmogui kaip blogai yra, kas nors negerai, tai meldžiasi, Dieve duok, Dieve padėk, Dieve gelbėk. Tai yra, žinot, kaip yra, Dieve tarnauk man tavęs reikia šiandieną, kad tu man tarnautum. O kad tik tai nusisuka, reiškia, kažkas nors tokio, reiškia, iš karto su smerkimu, su teisimu, o juk visa išmintis duota 10 Dievo įsakymų. Ir tos išminties žmonės nesupranta ir nežino, kodėl jinai ta išmintis ta duota. Ogi ta išmintis ta duota dėl to, kad, reiškia, žmogaus neapsėstų piktosios jėgos, kad jis nepakliūtų į spąstus. O čia Lietuvoje aš tikrinu, kiek žmonių, kiek tikrinu Vokietijoje, apsėsti demonų žmonės. Neturi gyvenimo, neturi sveikatos. Kodėl neturi sveikatos? Todėl, kad atiduoda gyvybės syvus, gyvybės energiją visą, dievišką energiją, kurią gauna savo mitybai, ją, reiškia, per savo neigiamą emocijos srautą verčia į piktąją maitinimo šaltinį. Maitina piktai, maitina demonus, virš demonus, dvasinės tamsos esybės ir nori būti laimingas ir sveikas. Nu kaip tu būsi?
Aš netgi, kai žiūriu, man pavyksta, iki šiol, dar sakyčiau, pavyksta įsilaikyti, jeigu aš gyvybės syvo tamsiam pasaulyje atiduodu 0,5%, 1%, 1,5%, nuo maksimum kažkokią trumpą laiką 2%. Taigi žmonės ateina, atiduoda 62%, 50%, tai yra tas, kuris ateina pas mane, kad netiduotų tiek. Taip, dadėkit prie savo šiandienos būsenos, šiandieninės, kuris esat galimybės, dar reiškia 50% tų galimybių, taigi ant sparnų skrajosi. Ir niekuomet nepavargsi taip, ypatingai jaunas žmogus. Aš atsimenu, kai man buvo kažkur tai 16 gal metų, va tokiam amžiui, aš esu apdengęs apie 20 stogų Skiedrom kaime. Vienas iki su tėčiu apsidengėm savo namą ir aš labai greitai perėmiau, kadangi ne visai kvailas buvau. Ir paskui, reiškia, o tada žmonės neturėdavo laiko, nes jie reikėdavo eiti kiekvieną dieną į kolūkį dirbti. Jeigu tu neini sabotažnikas, o jeigu tu nenori eiti į kolūkį, tai reiškia yra Sibiras. Žmonės buvo įbauginti kaip reikiant. Ir savo reikmėms tik tai skirdavo sekmadienį ir tai, jeigu tik tai rugpjūtį, ar kai jau pjūtį ko nors arba didesni darbai, tai ir sekmadienį versdavo dirbti. Tai netgi kunigai sakydavo, jeigu sekmadienį, sako, jeigu ten reikia eiti dirbti, sako, ar darbas, ar malda, tai tas pats. Netgi jie nesmerkdavo, kad tu sekmadienį dirbi. Ir viską darydavogi su dalgiais, su arkliukais vežės, vežimais, praktiškai nebuvo tų traktorių, arklas, viskas buvo kitaip. Ir reikėjo, reiškia, tą žemę apdirbti, reikėjo sutvarkyti. Ir visa tvarka buvo įvesta, tokia geležinė tvarka. Iš kolūkio nuduota pirmininkams nurodymas neišleisti. Jeigu išleido pirmininkas iš kolūkio žmogų, tai reiškia, tai partijos sekretorius ir visi ten taip gerai. Jį apskalpuoja, pasikvietė, kad paskui jis daugiau nebenori nieko išleisti. Taip pat buvo tvarka įvesta tokia geležinė, apie kurią sunku pagalvoti. Ir žmonės net neįsivaizduoja, kad tokie dalykai galimi. O šiandieną, reiškia, žmogus atrodo laisvas. Jeigu tau nepatinka, čia gali išvažiuoti į užsienį. Aišku, varžo to, kad kalbos nemoki. Varžo to, kad tu neturi specialybės. Bet juk nieks ir nekaltas, jeigu žmogus pats jis. Galų gale yra prasti darbai. Rinkti braškės, kažkokius tai vaisius skinti. Aišku, tai sezoninė darba, bet jų irgi būna jų. Gali kažkiek tai užsidirbti ir netgi nebadauti. O tada ir užsidirbti nėra, neleidžia, ir iš kolūkio neišleidžia. O buvo laikai. Jeigu, ašgi atsimenu tuos laikus, atsimenu, kaip vyrai susitikę pasikalbėdavo ir ką darysim. Jeigu pavasarį gyvuliai arkliai ant virvių kabo, nėra ko šerti, jie kūdi visai, tik kaulai ir oda. Jis jeigu atsigula, nebegali atsikelti. Jis eina, vyrai jį pakelia, virvę ant parišą, kad tas gyvulys negalėtų atsigulti. Kai jis pavargsta, jis ant virvių tų paguli ir vėl reiškia atsistoja. Bet kokie, aš atsimenu tuos laikus puikiausiai. Tai ta 70 metų praėjo jau, tai yra pragyvenau. Per tą laiką, reiškia, yra matyti daugelį dalykų. Ir tai žmonės, reiškia, ir žmonės išgyveno, ir vienas kito palaikydavo, ne taip kaip dabar. Vienas kitą kažkur tai vengė, vienas kitą, reiškia, tik apkalbėti, žino. O tada ne, ten buvo, reiškia, susibūrimas netgi. O šeimos didelės, vaikų daug, o koks valgys yra? Bulvė su pienu, dar jeigu kokia kruopa yra. Ten zacirka vadinama ta, išmilta, reiškia, padaro tokius retinukus, paskui juos pjausto į gabaliukus, reiškia, smulkis ir taip toliau. O jeigu ten paršiuką kokią nušilina, reiškia, papjauna, tai ten per mėnesį kitą nieko nelieka, šeimos didelės. Ne taip kaip dabar, vaikams nežino, ką duoti. Ir to nenori. Aš atsimenu, aš gyvenau Vilniuje, jau reiškia, buvo 18 metų. Tai buvo toks atmandėlis pas šeimininkus, nevalgo jisai,
Na, aš nusivežiau, reiškia, į kaimą ir palikau ten mėnesį pas mamą. Nevalgai, didelio čia daiktas, mama net ir nesiūlo. Visi sėda valgyk, sėsk, nori valgyk, nenori nevalgyk. Tik žiūrė, atbėga iš kepalas, atsirėkė duonas ir bėga į lauką žaisti. Ir apetitas atsirado viskas. Taip, kad yra dalykai, apie kuriuos, reiškia, sakyčiau, žmonės ir pamiršo, ir net nežino jaunimas. Kodėl šiandien taip yra? Už tai, kad šiandien visko žmogus sotus, netgi persivalgys, nežino, ką valgyti. Taip, kad yra daugelis dalykų, apie kuriuos, sakyčiau, verta kalbėti. Bet pagrindinis dalykas, ir nežiūrint šito viso, mama mus pagimdė 8. Ir aš, kadangi turiu galimybę pažiūrėti laikę, kaip visi vaikai pagimdyti 10 lygiai. Ir tėtis į armiją paimtas buvo, Berlyno ėmimą, jis nenorėjo šaudyti žmonių, gelbėti sužeistųjų. Vat žmogaus kurgi ir protas, matot kaip yra, kitaip žiūri žmogus į gyvenimą. Ir gyvenimas tas reiškia praėjo. Ir tuose varguose, bet lygius palaikydavo žmonės. O šiandien ateina 3 lygis. O ką reiškia 3 lygis, jeigu tu su pusę valkataujančio žmogaus, kuris nesugeba jau dirbti normaliai žmogus. O ką reiškia, jeigu nesugeba mąstyti ir dirbti? Pritvinkęs kažkokį tai nuoskaudų, kažkokį tai nusivylimą. O kodėl šitas problemas yra? Ir jos gilėja šitas problemas. Kur jos yra? Abortai, visokiam kontraceptiniam priemonėm. Kaip tik nors vieną vaiką nužudė išėsi, viskas, visų vaikų lygis krenta. Mama pagimdėmus 8 ne vieno nežudė. Netgi sako, kaip moteris surinkdavo, pasikalbėdavo, kaip galime pašalinti vaiką iš iščių. Tai sako, aš iš tos kompanijos išeidavau, kaip tu tą mažutėlį savo iščiasi gali nužudyti. 2 skyriai išsilavinimas. Vat žmogaus ta sistema tvarkingai pati pagimdyta, tvarkingas mąstymas ir tvarkingas gyvenimas pragyventas. Pagimdė mus 8 iš 8, 5 aukštojų mokslo, kada nebuvo iš ko mokyti. Kas vakarinį, kas neakivaizdinį, aš pats neakivaizdinį baigęs esu. Ir visi stengiasi siekti į gyvenimą kažkur tai skverbtis. O dabar visko turi, nenori mokytis. Reikia, matot, vertybės kitaip reikia jas žiūrėti. Ir kadangi aš analizuoju tos procesus, tai galiu pasakyti, taip yra. Ir šiandieną į tą seksą nežabota visi. Seksas. Per televiziją kalba, seksas, seksuali, seksualus. Iš kur tu žinai, ten seksuali ar neseksuali? Kaip mano Uošvis sakydavo, sako, nebandžiau, nežinau. Biškį humoro kartais reikia. Tai vat, ir dabar ir žiūri, ir žmonės žiūri, gyvena ir į tą objektą, į moterį žiūri kaip į sekso objektą, į vyrą vėl žiūri kažkaip tai moteris. Ir kadangi aš kalbuosi su žmonėmis ir dažnai taip jau, ir žmonės atvirai pasisako, tai kitas iki nestebėsi. Gydytojai ima iš piršto kraują ir iš vyro ir galvoja, koks ten pas tą vyrą. Vat kaip yra, atrodo juokinga yra, bet taip yra. Reiškia, ant kiek demonai užvaldo žmogaus protą ir kiek jiem pakiša mintis ir žmonės nesugeba atskirti grūdų nuo pelų, nesugeba atsijoti to blogio nuo gėrio. Čia lygiai tas pats ne tik čia, tas pats Vokietijai. Ir visi žmonės, kai pasižiūrė, reiškia, ten yra dar kai kurie dar naivesni gyvenimo, reiškia, ne užgrūdinti tie patys vokiečiai, ypatingai iš vakarų Vokietijos. Moteris augusi, o jinai kaip paauglė, svajoja kažką tai. Būdama 50 metų, nuvažiuos į Afriką, kažkokios tai, reiškia, ten, kaip tas vadinamas, grupės tie, kurie padeda gyventi, padeda, reiškia, auklėti, dar kažką tai jinai, jos svajonės tokios yra. O pati prasižiūri, nėra nei lygio nieko, tai ką tu jam duosi? Tai va čia yra problema, mūsų laikų problema, bet didžiausia problema nuo pat jaunimo, nuo pat vaikystės. Nuo pat vaikystės to, kad vaiką pasigimdė vieną vaiką, antrą pasigimdė, trečią nužudė ir tie, kur pagimdyti, jie vystosi jau nebe taip, kaip turi vystytis vaikas. O viena problema pati didžiausia, žmogus gyvenimui ruošiasi, jis nei šeimos nieko negali turėti, o jis reiškia eina į tą lytinius santykius. Vaikinai reiškia, kad žiūri į merginas kaip į sekso objektą kažkokį. Merginas irgi mažai kuo skiriasi. Aš kitas iki net stebiuosi. Kaip sakau, einu
Vilniški Gelono gatvėje parduotuvė iš parduotuvės eina 3 panelės, tokias paauglės 14 metės. Ir jos pasakoja viena kitai, kaip jos sandėliukė tūsinasi. Aš paliausinau, sakau, ką šitas žodis reiškia, o sako, dėrėvinė. Kaimo Jurgis, reiškia, nežinai, ką reiškia šitas žodis šiais laikais. Tai kas iš to vaiko išaugs? Juk lytinė sistema yra visai kitaip. Ir dar viena pavyzdį pasakosiu. Ateina močiutė į 79 metai. Nu, iš mane reiškia vyresnė beveik 9 metais. 8. Ir aš žiūriu pas ją. Prieš pirmą lytinį aktą lygis neaukštas. Lygis 5. Nieko pas vyrą irgi taip pat. Praeina maždaug savaitę po pirmą lytinį aktą, lygis 10. Tai aš jos klausė, tai kada jūs į lytinius santykius ėjate? Prieš vedybas ar po vedybas? Sako, tu ką? Tais laikais prieš vedybas, tai sako, pazoras. Jeigu vaikinas pasakys, kad aš jau su ja turėjau lytinius santykius, tai jau ant viso kaimo apjuokta būsi. Matot? O visi mano, kad čia yra senamadiškumas. O pasirodo, pradėjo lytinį gyvenimą, netgi meilės jausmo nebuvo, atsiranda meilė, atsiranda jausmas, lytinis aktas yra didžioji jungtis. Ta jungtis pasilieka visą likusį gyvenimą. O lytinį aktą su vienu, su kitu, trečiu, su viena, kita, trečia, ketvirta, o paskiau ieško laimės. Kad jau jos nėra, jinai jau sugadinta, suardyta. Nes lytinis aktas toje jungtyje jau su keliais, kaip pabuvai, viskas jau. Jau žmogus visai kitokie jausmai yra. Kitokias mintis pasikeitė žmogus. O kodėl? Štai, kad jungtis įvyksta. Įvyksta minčių, galvos mąstysenos pasikeitimas. Žmogus tampa jau, kaip anksčiau žmonės sakydavo, velnių prisėdęs. Iš tikro, už tai, kad jau užvaldytas piktųjų dvasių. Ir jau jis kitaip, jis kitokius vaikus gimdo. Paskiau tie vaikai negali mokytis, negali dirbti, nenori valgyti, ligoti. Ir mano, kad reiškia, čia viskas gerai yra. O gyvenimui reikia ruoštis nuo pačios vaikystės, o jeigu dar geriau pažiūrėti, reiškia, nuo pradėjimo vaiko iščiasi nešiojimo, apie ką aš stengiuosi žmonėms paaiškinti. Ir žiūriu, kad ta pati padėtis tiek Vokietijai, tiek čia ta pati. Ir kažkodėl tai informacija yra galinga informacija. Nu, žmonės kai kurie pasigilina, bet tikrai nedidelė dalis. Arba perskaitė knygą, praėjo keli metai, visko pamiršę ateina. Kalbėsiu, išsižiojęs klauso, nežino net apie ką aš kalbu. Tai taip, kad gyvenimas yra toks, kaip tu gyvensi, tokį gyvenimą ir turėsi. O kad gyventi tvarkingai, išmintingai, reikia suvokti tuos dvasinius, fizikinius, biologinius dėsnius, kurie pastoviai kiekvieną dieną žmogų veikia. Ir notoriškas žmogus arba tobulėja, arba šviesėja, arba nužmogėja. Ir va čia, kadangi žmonės nežino tų pagrindų, blaškosi. Ir taip blaškosi gyvenime. Paskiau nežino, kodėl pas mane gyvenimas toks. Ogi todėl, kad, reiškia, iš tikro, jeigu tik blaškaisi po nesąmoningas tas vietas, susirišę žmogus su tom nenormaliom kompanijom, kur logika, mąstysena, viskas, reiškia, sudarkyta, kurie įsivaizduoja gyvenimą visiškai kitokį, jis negali suformuoti normalaus gyvenimo. Ir kuo daugiau blaškysis, tuo daugiau turėsi problemų. Su sveikata, su likimu, ne tik savo, bet savo palikonių. Jeigu aš kalbuosi su močiutė jau 75 metai ir aiškinu gyvenimo klaidas, jinai atsipeikė, mato, kad kas padaryta, reiškia, jos vaikystėje, jaunystėje, nebrandžioj. Ir kad nuo to, reiškia, nukentėjo jos vaikai, tai moteris, reiškia, pati stebisi. Keičiasi rodikliai vaikų, kurie gyvena Amerikoje, keičiasi rodikliai vaikų, kurie gyvena Anglijoje, anūkų rodikliai keičiasi. Ir kai parodai kokie pokyčiai po mūsų pokalbio, po apysą aiškinimuose, tada reiškia, moteris pabunda iš miego. Matai, o jinai manė, kad anūkė bloga, jinai manė, kad sūnus blogas, manė, kad dukra, kuri gyvena Anglijoje, bloga. O pasirodo, jinai pati tokius pagrindus davė viskam ir pati dėl to kenčia ir dar smerkia savo vaikus. Taip, kad gyvenimas yra visai kitaip, jį reikia žiūrėti kitaip. Ir dabar, kai nuvažiavau Vokietiją, tie žmonės, kurie gyvena tikrai gilinęs informaciją, vieną tokį
Prieš 8 metus atėjo vaikinas su mergina, jie kartu jie gyvena, draugai kaip ir dabar priimta, nevedė. Ir praktiškai jinai negali pastoti. Negali pastoti ir šį dėl to atėjo pas mane. Jie pasikonsultuoti. Nors ten aiškinau, paskui dar porą paskaitų skaitė, tai yra organizavo pas save, ten susikvietė savo artimus bičiulius, pažįstamus, bendramžius. Ir tada atsimenu, buvo toks pirmą paskaitą, kai skaičiau, tai jų rodiklis buvo 9, tai yra pagal piramidę žiūrint dvasingumo lygis 9 iš 16, o draugų 3. Nei pas vieną iš tų draugų nebuvo aukštesnis. Paskui jau kitas iki atvažiavau po pusmečio, jau įvairumas yra, jau paskui kurios 6, 7, o jie laikėsi 9. 2 metų bėgai jinai pastojo, pagimdė berniuką ir dabar pastojusi pagimdė jau antrą vaiką. Nu tai čia moterims matyt bus labai įdomu. Jinai gimdė ir sako, galiu iš karto nors 11 pagimdyti. Be jokio skausmo, be jokio nieko. Lankė ruošė, reiškia, ten paskaitas, yra ta gynė akušerė, kuri, reiškia, susitarė, kad gimdys namuose, gimdys ponioj. Jinai tik pradėjo, reiškia, gimdyti ir tas vaikas, sako, net negaliu sustabdyti, dabar, reiškia, išėjo be jokio skausmo. Vyras priėmė, atvažiuoja tą akušerę, o jinai jau vaikas gimęs. Matot, kaip pat įdomiai, reiškia, viskas. Ir sako, jokio skausmo iš tikrųjų nėra. Ir kai žmogus, reiškia, nusiteikė, kai jisai ruošiasi tam dalykui, kai žmogus psichologiškai savo pasiruošė, matot, mediciniškai sako psichologiškai, bet kai žmogus, jinai gimdė vaiką būdami 11 lygyje. O moteris gimdo 3, 4 lygyje, kitas iki būna, kad ir 9 lygyje gimdo. Bet pradeda gimdyti, paskui, reiškia, tokio baimio užvaldo jausmai ir skausmuose tik šaukia, rėkia, klykia. O štai, kad iš tikrųjų nelengva yra. O čia rašymasis. Tai va, taip, kad yra. Ir jinai visus įrašus, reiškia, darė to gimdymo. Dabar, reiškia, tos paskaitos, kur ta ginekologė skaito, reiškia, tai parodo, kaip, reiškia, galima gimdyti iš tikrųjų be jokio skausmo, be jokio nuskausminančio, ką šiandien moteris labai naudoja. Ir visur kviečia, reiškia, mediciną tai pagalba. Tai vat yra, matot, ir šitoj srity, atrodo, moteris mes, reiškia, taip jau tą vargelį nešam, mes turim gimdyti per skausmus, o pasirodo galima visai kitaip. Pirmą, kai gimdyti pas ją irgi buvo skausmai. Gal ne tokie stiprus, nes jinai daug ką žinojo, o antrą gimdė visai be skausmų. Tai va, taip, kad moteris nedrebėti reikia, kada vaiką nešaišėsi, kad čia man bus sunku gimdyti, kad man skaudės, man dar kažkas, tai kad baimė užvaldo, ne baimė, o reikia pasiruošti normaliam gimdymui. Ir su vaiku kalbėtis ir tartis. Taip, kad daugelis dalykų, kaip po pasaulį, reiškia, važinėjai, tai sužinai kai kurios dalykus, kurie iš tikrųjų yra įmanomi. Aš atsimenu, kai ašgi dar numojusi kambarį Kuprioniškio gatvėje Vilniuje. Tai ten kitam kambarį gyvena 3 merginos. Tai jos viena pasakoja, kaip moteris melžti karvės ir atsineša vaikutį sterbliai. Į kvartuką tai jis žiūrsta. Taip, kad yra kai kuriems, reiškia, tie procesai visiškai yra lengvi. Aišku, fiziologija priklauso, daugelis dalykų yra, bet reikia ruoštis, pirmoji psichologiškai ruoštis. Taip, kad moteris nebaimiai gyvenkit, kad gimdytis, o mokykitės gimdyti lengvai. Tai jinai sako, aš galiu dabar, sako, iš eilės nors 10 jų pagimdyti. O paskiau, kai gimsti, o kai reikia auginti, tada jau yra vargo daugiau, aišku. Aišku, berniukas tas, kuris pirmas gimęs nepatenkintas, pradžioje sakė, išmeskime šitą vaiką. Visko, kaip tie mažiukai vaikai yra, mintis tokias yra. Kodėl dėmesys jam dabar skiriamas, ne šitam, ir taip toliau. Ir matot, gyvas žmogus atrodo,
mažas, o matot, kiek turi visokią ambiciją, emocijų. O suaugęs žmogus, reiškia, tai jis iš viso, kada ką nors kvailysčiai įsitikina, jis negali tų kvailysčių atsisakyti. Jam atrodo, kad jis galvoja teisingai, tvarkingai, o galvosena visa, žmogaus mąstysena visa priklauso nuo to, ant kiek tu giliai suvoki 10 Dievo įsakymų išmintį. Ir kai aš šiandieną sakau, pats pagrindinis dalykas žmogaus, tai yra jo nutolimas nuo Kūrėjo. Nuo Kūrėjo išminties nutolimas. Ne šiaip nutolimas, kad per atstumą, o dvasinis nutolimas. Tai yra nesupratimas pagrindinių dėsnių. Ir kadangi žmogus nežino, nesupranta ir nesugeba panaudoti, o gyvena ambicijom, emocijom, tai tampa piktojo maitinimo šaltiniu. Ir kada žmonės sako, nesmerkit jūs ne vieno demono, ne vienos asybės virš demono, nei piktų nesmerkit. Jie gerai dirba savo darbą. Dar pagirkit už tai. Matai, atrodo, žmogus proto turi, o tos esybės be fizinio kūno, dvasinės esybės valdo. Ir taip valdo, padaro iš žmogaus jo maitinimo šaltinį. Be kūnės esybės mums su kūnu sugebėjimu mąstyti, galvoti, pajungia savo labui. Kad mes, reiškia, maitintumėm jį. Tai kam to reikia daryti? Tai reikia atsipeikyti gal. Reikia gal pakilti aukščiau visų šitų nesąmonių ir pasižiūrėti gyvenimą, kaip turi būti. Už tai aš tiek knygų rašau, tiek paskaitose skaitau. Reikia pakilti visą galvą aukščiau. Ir kad negalėtų prieiti ir negalėtų prisijungti prie žmogaus. O čia yra labai paprasta. Neįsileisti blogų minčių. Juk atgailos sistema pasakyta, nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Juk žmonės, kada bendrauja, pažiūrėkit, kaip jie bendrauja. Nemoka bendrauti. Jeigu susitinka, tai ką jie kalba? Koks vaikas blogas? Jeigu geras vaikas, tai kitas dar ir tyli. Kitas sako, mano geresnis yra. Bet irgi dar pretenzijų, koks vyras blogas? Kokia Anyta bloga? Koks žentas niekam tikęs? Kokia Marti niekam tikusi? Ir taip toliau, vis pretenzijas ir pretenzijas. O ką padarai, kad ta žentas taptų geresnis, kad ta Marti taptų geresnė, kad dukra taptų geresnė, sūnus, kad jie gyvenime galėtų normaliai gyventi. Kiek daug gyvenimo klaidų padaryta. Ir kalti visi kiti, netgi pats kūrėjas kaltas, tik tai ne aš kaltas už tai, kad man nepatinka šitai. Va, kur esminiai dalykai yra. Žmogus iškia turi labai gerai įsigilinti, suprasti, suvokti giluminę prasmę ir esmę to dvasinio lygmens ir jo galimybių. Nes vienintelis žmogus pirmoji nusidėjo mintimis, tai yra mintis žmogaus kūrėjo, kūrybiškos mintis, žmogaus, reiškia, kuris apsėstas piktojo, mintis naikintojo. Ir pirmoji žmogus ką naikina, pats save ir savo palikuonis. Vagi, kur esmė yra. Už tai įsigilinti, suprasti, suvokti ir dėti pastangas, pasilikti dvasiniai šviesoj, išmintingai to šviesoj, Dievo palaimo šviesoj, dieviškos išminties šviesoj. Ir viskas, ir gyventi gerą, ir viskas tvarkosi kitaip. Kodėl aš papasakau tais kolkės laikais? Pradžioj Tarybų sąjunga, kada užėmė Lietuvą, pat įsivaizduokit, žmogus, reiškia, neturi ko šerti karvės. Jis plėšia nuo stogo šiaudus, juos, reiškia, pabarsto dar kokiom sėlino miltais, kada ten turi, kad, reiškia, tas gyvulys nenustiptų ir šeria tą gyvulį, tai šiaudais, kurie jau 20, 30 ar 40 metų ant stogo. O paskiau stogas taigi bėga. Matot, kokių tik dalykų nėra buvę. Į duoną dėdavo pjuvenas, kad, reiškia, būtų daugiau tos duonos. Matot, aš kadangi puikiai atsimenu tos laikus ir puikiai atsimenu, kaip susitikę, reiškia, žmonės tarpusavio kalbasi, ir sakyčiau, ačiū Dievui, kad ta išmintis neišblėsiu, tai šiandien ir tą duonos gabaliuką gerbiu, pas mane nebus išmesta nei vieno. O dabar pažiūrėkit, kas darosi atliekų konteineris. Batonai, salafaninsi maišuose, supelyje, išmesti.
ir taip toliau, ir visi, ir blogai, gyvenimas blogas, darbo nėra, o kada darbą reikia daryti, nedaro kaip reikia. Negali daryti, nemoka. Kitas gal ir mokėtų, bet jis negali daryti. Nes jo rankos kitaip veikia, jo protas galva kitaip veikia. Neprikišta kitokių, reiškia, minčių. Tai taip, kad visur reikia susikaupti ir visur reikia su palaimų šviesa. To gyventi. Žmonės negerbė netgi darbdavį, irgi negerbė, darbdavį irgi visokie yra. Bet jam nepatinka, jam nusiboda, jis nori kažko, tai nežino ko, nepatenkintas pretenzijos reiškia atsituri už vartų. Tada sėdi namuose ir su žmona nesuturi. Ten blogai. Nežinau, tada gyvenimas apsunks ir tampa blogai. Žmona gavo darbelį, tai reiškia gerai patenkinta, kad tai nereikia su vyru būti namuose. Mat, kokias gyvenimo šiandieną tiesas. Vietoj to, kad kūrybiškai kažką tai sumanytų daryti, tai reiškia tarpusavio nesantarvė, priekaištai, pretenzijas. Reikia, į ką reikia atkreipti dėmesį, tai pirmoji eilėje į patį save. Kodėl aš save turiu naikinti? Tik netgi dėl savo gerovės. Juk pasakyta, mylėk savo artimą kaip pat save. O kaip tu artimą mylėsi, jeigu savęs nemyli? Kaip mylėti? Taip pat. Vagi, kur esmė yra. Ir visur, reiškia, kristaliukai tie galingi išminties lobiai, jie žmogaus nesuvokiami yra. Ir žmogus būtinai kaltins, būtinai bus pretenzijas. O čia, žinot, čia yra vartų atverimas demonams, virš demono esybėms, piktosios dvasios esybėms, kurios smulkios tokie yra nuo nulio iki demonų. Ir jos paskiau, reiškia, maitinasi žmogumi. Tada jos tiesiog pakiša kažkokią tai mintį, kad žmogus susinervuotų, sudirktų ir kad jis maitintų tą piktąjį. Ir kai žmogus ateina, žiūri, 62% šiandien irgi maitina piktąjį. 62% energijos atiduoda piktam ir jam lieka tik 38%. Tai sako, tu nemaitink, matysi, kaip su sparnais krajosi. Gyvenimas lengvas, visai gyvenimas kitoks. Tai vat, nu tai kaipgi nemaitinsi, kad reiškia jis man tai pasakė. Tai sako, jeigu jisai pasakė, tai kodėl tu pergyveni, kad jis pasakė? Netiesą pasakė, tai jeigu jis pats pergyvena. Jeigu jisai pasakė nesąmonę, o tą nesąmonę manyje sukėlė audrą, tai problema manyje, kodėl aš taip sureagavau. Galiu pasakyti, žmogau, neklysk, nesąmonės kalbėti. Pats savo pakenksi. Nekalbėk nesąmonę. To nėra ir nebuvo ir nebus. O jeigu tau taip atrodo, jau reiškia blogai. Kaip rusų kalba sako, a мне кажется, sako, если кажется, крестись. Sako, man taip rodosi. Kai jau tau rodosi, tai žegnokis. Tada gal piktasis atstos nuo tavęs, kad nesirodytų. Taip, kad yra gyvenimas, yra jis pilnas visko ir į patį gyvenimą reikia išmokti reaguoti pozityviai. Sako, nu kaip aš pozityviai reaguosiu, jeigu at manęs tai pasakė? Paprasčiausiai tėve mūsų malda, tai ne tavo karalystė, į mane, į tą žmogų, į mūsų santykius. Kodėl pas mus atsirado tokie santykiai? Tiesiog tavo valia mane, mano tame žmoguje, mūsų santykiuose. Ar tai vyras, ar tai vaikas, ar tai žmona, ar tai tarpusio broliai, seseris. Praktiškai yra labai stiprus, sakyčiau, svertas, kurio pagalba galima sugrįžti ir pačiam ir susigrąžinti kitą žmogų. O paskui, žiūrėk, atsisuko, mama netgi atsiprašė, atsisukė, sesuo atsiprašė. Ir nežino net, kodėl atsiprašė, už tai, kad dingo tas pyktis. Suprato savo klaidą, paskui galvo, kam aš šitą pasakiau. Man nereikėjo šitą sakyti. Vėl labiau, kad aš ir tos tiesos nežinau. Bet pasakiau, kad įskaudinti, o įskaudinti tikrai nesinori, nei mamos, nei sesers. Ir va šiandieną tie santykiai tarpusavę, jiegi ardančioji jėga. Pykčio, nepykantos, nuoskaudų, nusivylimo santykiai, tai yra ardančioji jėga. Pirmoji pačio savęs žmogaus. Ir kada pasižiūrėjau patį religinį, tą teologinį mokymą, tengi visa gali išmintis duota. Tik tai reikia perprasti, kodėl ten parašyta ir kas parašyta. Ir tas pats
kai žydai klausė Kristų, o kaip mums kreiptis į tą kūrėją, tai Kristus ir pasako, kaip kreiptis. Ir matot, ir kreipiasi žmonės, kada jiems blogai, Dieve duok, Dieve gelbėk, Dieve padėk, Dieve šis vyrui protais kvėlkas, jis pareistovauja, Dieve šis vaikui protais nesimoko, kad jis mokytis. Ir visi, o juk Kristaus malda yra vienintelė, yra malda, ir ten nei vieno šito žodžio nėra. Te ateini tavo karalystė, tiesie tavo valia. Tai kol kasdienės duonos daug mums šiandien. Bet kai žydai prašė ir mano birėjo iš dangaus. Galimybės yra didžiulės kurioje, bet reiškia iš kitos pusės žmogus turi pats būti tokiame lygiai, kad ne Dievas turėtų jam tarnauti, o jis tarnautų Dievui, būtų laimingas, patenkintas tą tarnystę, supratimu, būtų ir sveikas ir laimingas. Ir nieko daug nereikia daryti blogio, o reikia norėti gėrį daryti ir nesvarbu kaip ten yra. Bet aš, pavyzdžiui, ant žmonių net neužpyksiu. Atsimenu Vokietijai, viena moteris atėjo, ir kadangi ten irgi eilė buvo jau persistinkusi, tai net su tai šeimininkais kalbėjasi, jisai sakė, bus taip ir taip, bet nieko nebuvo. Jis sakė, kad tas ir tas, reiškia, bus gerai, o viskas blogai. Ir taip toliau. Ir taip jau jinai ten pagatava, sako, suplėšyta. Ateina pas mane, aš pažiūrėjau jos sutiką, sako, kodėl vėl taip gyveni? Kodėl vėl onkologinė įtampa? Kodėl vėl pykti neapykanta kokia? Juk tu žinai, aš aiškinau tau, ką tai reiškia. Jinai man ne vieną žodžį nepasakė. Nes praktiškai aš kada rodiklius pasižiūriu, ašgi matau, kokia būsena žmogaus yra. Ir sakau, tada aš kalbėjau, reiškia, beveik visą valandą jums aiškinau, o jūs, reiškia, nieko iš to nepriimėt. Tai kaip jūs norit būti laiminga ir sveika? Tik vėl susigražinai vėžį. Vėl susigražinai tokią lygą, pažiūrėkit, kokia rodiklė yra. Ir aš, kai sugrįžau pas tos, reiškia, šeimininkus, arbatos išgerti, tai sako, jinai tavęs nesudraskė. Sakau, matot, kad aš sielas dar. Sakau, ne vieno žodžio nepasakė man. Sakau, aš jai pasakiau visus žodžius, kur jos visos problemos. Tai jie stebisi, kaip čia dabar taip. Čia buvo taip karingai nusiteikusi, o ten, reiškia, nesudraskė. Matot, kada gali, šitas radestesnis metodas yra nuostabus metodas, yra jo pagalba galima labai daug išverkti. O dar jeigu turiu gyvenimo tą vadinamą tyrimų praktiką, tai tikrai labai daug matosi. Ir žmogų, kada išaiškini, ir jeigu žmogus priima tą nuoširdžiai viską, keičia savo būseną, keičiasi jo gyvenimas. Ne tik jo vaikų, anūkų gyvenimas keičiasi. Tėvų, mirusių tėvų, senelių, prosenelių būsena keičiasi. Dvasinis lygmuo keičiasi. Taigi žmogus yra stebuklingas kūrinys, su stebuklingom galiom, bet jis tas galias naudoja ne kūrybai, o ardymui. Ir nori būti laimingas. Nori, kad būtų laimingi vaikai, nori, kad būtų laimingas jisai pats, nori, kad būtų laimės ieško vyrai moteris vyruose, jų šypsenai, kažkokiam nuolankume jų, o laimė yra suvokime. Kaip žmogaus ta galvelė veikia, kokį supratimą turi, kaip tą supratimą sugeba panaudoti laimingam gyvenimui. Gyvenimui tam, tokiam, kur skiria pats kūrėjas žmogui būti laimingu. Juk Dievas sutvėrė žmogų, davė jam protą su visom galimybėm. Rankų, kojų, akių, jausmukais galėtų eiti, kurti, daryti. Davė išmintį. Ta išmintis išdėstė dabartinį metu šventajame rašte. Intuityviai išmintį davė. Žino, kad šitaip nereikia daryti, bet vis tiek daro. O kodėl daro? Štai, kad demonai užvaldė. Ir davė laisvę valią. Ir žmonės sako, kodėl, kur tas Dievas žiūri, kur dabar, kodėl čia šitaip su žmonėje, jisai dar nėra, jie dar iškai gali gyventi. O Dievas nebodėjas ir Dievas kūrėjas yra. Ir Dievas nieko nebaudžia. Kai žmogus sugrįžta pas Dievą su savo visą esybę, jis gauna to, ko vertas. Taip, kad pirmoji reikia būti vertam. Vertam gerų vaikų, vertam gerų anūkų, vertam gyvenimo tvarkinga. O čia be žinių, be išminties, be dvasinės išminties nieko nepadarysi. Kodėl žmogui taip svarbu dvasinė išmintis? Todėl, kad žmogus pirmoji yra dvasinė būtybė. Siela pirminė struktūra yra.
sielą formuoja tėvai, o štai čia pareiga didžiulė suformuoti vaiką tvarkingą sielą. Jeigu tvarkinga siela vystosi tvarkingas vaisius, ir paskiau gyvenant tos sielos derinio nesuardyti, o jį tobulinti, stiprinti. Ir tada problemas išnyksta, neatsiranda, o išnyksta. Aš puikiai atsimenu, turėjau kažkada skydliaukų uždegimą, turėjau kažkada radikulitą, daug ko turėjau, kaip ir visi žmonės. Atsimenu, vienas įkėjau į gamyklą, į portfelį įdėtą vieną knygą, aš jo negaliu panešti. Taip nugarą skauda. O dabar dingo radikulitas. Su visa skydliauke jokių problemų nėra. Iš viso problemų nėra, sveikatos problemų nėra. Jeigu ką nors pajuntu, pasižiūriu, kam reikalas ir pasitvarko ir vėl. Per supratimą, suvokimą viskas tvarko. Dar jeigu lygiai ateina, kada jaunuolis ateina, jo širdies rodikliai silpniausia va tokia, o pas mane beveik vos ne kaip per 7 kambarius šitos. Silpniausias rodiklis. Tai kur tu žmogau gyvenimą eini ir galvoji apie gyvenimą. Tai kokį gyvenimą ruošiesi gyventi ir ką tu ruošiesi gyvenime daryti, jeigu tu neturi rodiklių. Pačių pagrindinių rodiklių, kurie tikrai žmogui padeda gyventi, padeda. Dabar atvažiavau iš Vokietijos, iš Hamburgo, be jokios poilsio, be nieko ir atpyliau iki Vilniaus. O dabar jaunas žmogus praktiškai jis negali vairuoti. Pusantro tūkstančio. Biškai mažiau. Iš kažkur nuo Bielefeldo pusantro. Kokį 100 kilometrų mažiau yra. Ne tame esmė yra. Bet esmė, kad reiškia važiuoji už vairą per visus, ir tų visų reiškia tų bėdukų, tų pristatytų tiltų, to remonto keliai eina, reikia važiavimą, viskas. Dar kiek trukdo ir vis tiek reiškia. Tai vat, išsiųskite dabar žmogų, kuris reiškia 70 su viršų metų, kad jis reiškia taip jau laisvai važinėtų, laisvai būtų patenkintas. Visai kiti dalykai yra. Į pasaulį reikia žiūrėti su meile ir dėkingumu ir pasaulis atsisuka su meile ir dėkingumu į patį žmogų. O kaip tik su pretenzijami tėvas, jau pasakyti 10 dievai, sakome, gerbk tėvą ir motiną. Kodėl pasakyta tas? Kad iš tėvų senelių prosenelių neitų juodas gyvenimo patirtis, ligų, nesėkmių, nelaimių gyvenimo patirtis, kurios egzistuoja iki 7 kartos. Ir jeigu tu neįsileidi šitų patirčių, tu ir neturi tos problemas, kurie turėjo kažkada tėvai. Vienintelis gal, kur reiškia nuo žmogaus mažai kas priklauso, tai yra atominiai virusai. Nes jos kaip paveldi iš tėvo, iš motinos ir keli, tada reiškia žmogaus sveikatą, tikrai kūno sveikatą kankina jie. Nuo šito reiškia nei medicina nesugeba išlaisvinti ir praktiškai tik vienas būdas yra minties galia sutvarkyti padėtį. Kito kol kas aš nežinau. Netgi pati Vokietijos medicina sako, jie vadinasi atominį virusą, bet medicina nežino, ką su jais daryti. Štai kad jokiams vaistams jie nepasiduoda. O žmogaus minčiai pasiduoda. Tai vat, taip kad jeigu su meilė dėkingumo gyvenime žiūrėsi, pastangas dėsi, Dievo palaimo šviesoje gyvensi, gyvenimą tikrai turėsi visai kitokį. Ir tikrai yra malonu gyventi. Aš pats sakau, apie save kalbėti tikrai galbūt nereikėtų. Kaip sako, būti kukliam, bet aš, kadangi pats dedu pastangas ir ne fanatiškas kažkokias, ramiai, su ramybė, jau virš 30 metų nei jokių vaistų nereikia, nei jokių tablečių. Visi gripai, viskas praeina pro šalį. Tai kad padaryta viena klaida, man buvo kažkur gal parmės jau buvau, buvo laisvi viduriai tokie. Ne taip, kad visai padarė, bet tokie laisvoki. Aš nuėjau pasakyti, sakau, taip ir taip, tas pažiūrėjau, sako, reikia tavo anginą pjauti. Išpjauju anginą, viduriai taip ir liko laisvi, bet šiandieną turiu problemą. Toks truputį kimokai kalbu, nes kaip tik tai ta angina, glandai, tai jiegi yra visos temperatūros stabilizatoriai. Ir žiemą, ir vasarą, reiškia, yra. Ir gaivintojai, jų nėra. Tai va, turiu tavo tą problemą, turiu. Iškai vieno organo neturiu.
Ir šiandieną dar turiu pasakyti labai įdomų dalyką. Lietuvoje matyti dar nėra šito, bet Vokietija egzistuoja. Nuvažiavau ten vieną tokią moteris. Jie nustatė, kad vėžys, bet ten vėžio nėra. Gydytojai stebėsi, kaip jinai dabar vėžio turi, kad jie jokių skausmų nejaučia. Bet pasirodo, Vokietija yra savotiška eutanazija. Jeigu žmogus susirga ir mato, kad jo pagydyti negali, galbūt jie negali, bet daktarai nežino, ar tai galima ar negalima, bet jie mato, kad jisai silpsta, tai jie pagreitina mirtį. Duoda vaistus, raminančius tokius, kad jie, reiškia, ramiai gyventų. Nu, ten viena tokia moteris, reiškia, jinai dukrą palaidėjusi ir jinai labai stresuojanti. Nu, kadangi kreipėsi neįsik į mane, kai buvo praeitas iki nuvažiavęs pavasarį. Nutarėm aplankyti ligoninę. Ateina ligoninė, prieš einant į ligoninę aš patikrinau jos rodiklius. Nėra rodiklių. Tai aš galvojau, kad jinai nebegyvena. Sakau, tikriausiai rasim jau ne viskas. Išvežta iš palatos. Bet nuvažiuojam, jinai linksma. Kalba linksma. Atėjo ten tokia medicinos darbuotoja, reiškia stebi ją, kaip jinai elgiasi, kaip jinai kalba. Ir jie stebina, kad žmogus pilnam prote, kad viskas reiškia gražiai. Klaus, ir to nieko neskauda, ne, nieko nesako, to negali būti. Turi skaudėti. Matot, ir pasirodo, jie duoda vaistus, kurie atbukina sąmonę. Ir štai aš kai pradėjau tikrinti, aš atstačiau visus rodiklius, atvažiavom, pakalbėjom su jumoru, pasijuokė linksma moteris, o ta gydytojai stebi ir nežino, ką sakyti. Aš žiūriu, kad ateisi kažko, tai taip žiūri. Paskui aš sužinau kitą dalyką, kad duoda, kada žmogus, kuris jau mato, kad jo pagydyti negali, tai jie duoda specialius vaistus, kurie, reiškia, kaip tik tai atbukina, susilpnina galvos smegenų centro veikimą. Aš žiūriu, centras, rodiklis tai koksai. Ką reiškia, jeigu galvos smegenų, jis turi būti per 3000 kambarių. Aš tą korekciją atlikau, nuvažiavam, reiškia viskas. Paskiau žiūriu vakare, duodu matyti kažkokios vaistus, vėl nukrito centras iki nulio. Taip kad ir aš pavadinau šitą visą procesą, paskiau kalbėjausi jo, tos moters dvi dukros, jos medicinos seselės, reiškia, studijuoja dabar studijas, paskiau galvojau stoti į gydytojams mokytis. Tai, nes ten irgi tie visokie, reiškia, ir konkursai, bet jeigu tu seselės jau mokslus baigusi, tada jau gydytojai jau nebe jokių konkursų. Tai, sako taip, aš sakau, duoda jai vaistus. Jis sako, vaistų veikimo, koks pasakas. Jinai sako, taip, yra toks nurodymas, kad duoti, reiškia, iš tikrųjų tokius vaistus, kurį, reiškia, žmogų, reiškia, skausmą susilpina ir, reiškia, jis visai kitaip reaguoja į tą gyvenimą. Bet nesako, kad, aš sakau, ar žinot, kaip aš pavadinčiau šitą procesą. Tai yra eutanazija be žmogaus sutikimo. Va, kaip aš jį galim pavadinti šitą. Taip, kad niekur nėra taip gerai, kaip mes manome. Lietuvoje nežinau, tie dalykai yra, ar nepriimta daktarų, bet reiškia taip, kad geriausia būti sveikam ir į ligoninę pakliūti. O jeigu pakliuvai, tai dar reiškia žiūrėti, reiškia, kaip ir kas ir dėl ko. Jeigu kokią avarę, tai dar nieko baisaus, bet jeigu žmogus jau nusilpęs, senatvė, tai ten būna, kad visai kiti procesai. Ir reiškia, tas priimta bendram gydymo, reiškia, tom kontekste, tas eina kaip taisyklė. Tai va, taip, kad yra. Ir kuo daugiau aš kai pasižiūriu, ir tuos medikus, ir darbą, tikrai, aš kitą sykį užjaučiu. Čia yra žmonės, kurie nuoširdžiai nori padėti, bet jis padėti negali. Dėl dviejų priežasčių. Pirmoji, ligonis nežino pagrindų, antras ir pats gydytojas nežino pagrindų. Ir mano, kad tabletę galima žmogų pagydyti.
o galima laisviausiai be tablečių gyventi. Ir netgi, kai mano vienas čia tai Lietuvoje yra toks, dabar išėjo į pensiją, 75 metai amžiaus. Tai virš 70 metų dar dirbo gydytoju. Ir vadovavo, reiškia, visai tai ligoniniai. Tai sako, aš ką darau, tai kiek galima mažiau vaistų žmogui. Netgi jeigu žmogus sako, tai jis sako, tas nepadeda, dar prašo stipresnių. Tai sako, vienas iki įsitraukė tokį, pas save turėjo pektusino tablečių. Sako, aš tokio, sako, nu, tu geras žmogus, sako, aš tau duosiu. O tabletė, sako, čia nuo geresnių vaistų, sako, aš kol kas nežinau. Tai žmogus suvalgė tą tabletę, po valandos, sako, žinau, kad, sako, tai pagerėjo. Pat kad duoda tikėjimas vaistais, tikėjimas iš kitas. Tai taip, kad žmogus, matot, jis yra labai daug reiškia, kaip žmogus, kokia jo būsena. O kadangi žmogaus būsena tokia ar tokia priklauso nuo pačio žmogaus, nuo jo mąstymo, tai ir gyvenimas taip. Taip, kad į gyvenimą žiūrėkit išmintingai, protingai ir ne ligonė akimis žiūrėkit, ne ligonė baimė žiūrėkit, o žiūrėkit iš sveikatos būsenos. Pat aš įgėjau Harvard medicinos mokslų daktaras Japonas rašo, tikroji sveikata prasideda galvoje, kad tikroji liga irgi ten prasideda. Taip, kad yra nuo žmogaus mąstysenos, nuo jo minčių priklauso būsena. Ir žmogus, kas bebūtų, turi nepamiršti, kas yra žmogus, kad jis yra Dievo kūrinys, kad jame dieviškasis pradas yra ir kad tą pradą reikia auginti, nesilpninti, o stiprinti. Ir to prado reiškia dėka tapti laimingu pačiam ir laimingu padaryti kitą žmogų, kas yra šalia, laimingus padaryti vaikus, aiškinant tą išmintį ir sudarant tam sąlygas. Kada žmogus nežino tos išminties, nesupranta, nesuvokia, tai yra kitaip. Aš kai kalbuosi su gydytojais, nu jie irgi taip, jie stebisi, jie žino daug ką. Ir stebisi, kad jie negali nieko pakeisti. O žmonės irgi taip pat negali pakeisti toj pačioj Vokietijai. Aš vienam pažiūrėjau, reiškia, yra, jam duoda chemoterapiją, o pas jį reiškia atominiai virusai. O atominiai virusai cheminiai terapijai nepasiduoda, nors ląstelės išvaizda tokia pati, kaip ir vėžio. Nes ląstelės toks yra pakitusi, daktarai sako, čia reiškia yra vėžys. O žiūri, nėra vėžio. Ir aš jam sakau, reiškia, tu nenaudok tų vaistų. Nes šitie vaistai, reiškia, pavyzdžiui, kada apspinduliuoja tais spinduliais radioaktyviais, irgi sako, gydo jie, bet jie sustiprina virusų veikimą. Nes šitą energiją virusai labai gerai pasisavina ir jų įgauna tokią galią, milijardai. Jeigu ląstelės atstumas, tai yra gyvybės energijos atlygis maždaug nuo sienos iki sienos, tai šito atominio viruso, kuris gyvena ląstelės viduje, milijardinis atstumas. O tokių atstumų milijardas. 800 000 tokių atstumų. Tai ta ląstelė, jinai tokia galinga gaunasi, kad žmogus visiškai nežino, ką daryti. Ir šiandieną daugelis, kur nustatyta, kad vėžys yra, pasirodo ne vėžys, o atominiai virusai. Ir jie gydo kaip vėžį, chemoterapija, o chemoterapija ne per ląstelę nepakliūna iki to atominio viruso. O kada, reiškia, netgi iššaukia dirglumą, tada bėrimai visokie atsiranda. Ir jeigu taiko tą terapiją, gydymą tais spinduliais, tai nuo to tik suaktyvėja virusų veikla, įgaunas dar didesnė jėga. Ir paskui sako, mes padarėm viską, pagalėjom. Daugiau nieko negalim padaryti, nes nieks neveikia. O padėtis yra, tad labai daug žmonių šiandien turi tą problemą, jie yra paveldimi.
Tai paskiau, jeigu sudaro sąlygos vystymuisi, vystosi. O jeigu sudaro sąlygos plitimui, tai dar daugiau. Jie plinta. Jeigu jie per kraują, kraujas išnešioja po visą kūną, kiekvienoje vietoje, kur atsiranda nors vienas atominis virusas, jis užsiveisia ir ten, reiškia, ten sukelia savo žydinius. O daktarai, kada žiūri, duodavo tą jodą radioaktyvų, tai tie jodas radioaktyvus parodo, kad ten yra netvarkoje. Bet išimti tos vietos. Tai reiškia metastazijų išplitimas, taip aiškina daktarai. O ten joks neišplitimas, atominių virusų sankaupas. Ir dar vienas dalykas yra, jeigu labai stiprus jau atominio viruso išsivystymas, praktiškai tai aš nuimu tą gyvybės energiją, bet tą gyvybės energiją, kai panaikini, jeigu pas žmogų peržengtos ribos, tai tų virusų labai daug, o ląstelės turi išsivalyti nuo tų lavonėlių virusų, nes jie žūsta ir ląstelė turi iš savęs išvalyti. Tai būna kažkur tai 3 savaitę, ar kelinton, reiškia, eina, net skausmai atsiranda galingi, tas kūnas, reiškia, pradeda visas su tais virusais išsiskirdinėti ląstelės ir būna, kitas iki nepakeliamus skausmus. Tai čia, kur labai stipriai apsėsti žmonės, tai yra, kurie užsiteršia jau tų virusų. Tie, kurie nedaug ir jauni žmonės, tai būna be jokios skausmo, nieko išnyksta. O Vokietija pasakė taip, medicina nežino, ką su jais daryti. Medicina, ką daryti su dvasiniam ligom, iš tikrųjų nežino. Kur dvasinės lygos yra, ten medicina yra bejėgė. Kodėl bejėgė? Todėl, kad medicina studija tik tai fizinį kūną. O žmogus pirmoji yra dvasinė būtybė. Siela pirminė struktūra yra. Ir sielos struktūriniai dariniai, jeigu tvarkingi, viskas. Šiandieną, kur dar didžiausia klaida daroma yra. Tai yra tas vadinamas UZI, kai nori pradėti, kas ten berniukas ar mergaitė. Auga ištis. Jie kaip tik apspinduliuoja to ultra garsas spinduliais, tai būna iš karto krenta lygis. Ir jeigu tik pačioj pradžiai vystymasi, paprastai pasibaigia persileidimu. Pirmas iki nueina, lygis 9, 10, po pirmo spinduliavimo lygis 2, 3. Ir jeigu, reiškia, jis neatsistato, vaikas, reiškia, po 3-4 savaičių persileidimas. Ir šitą mediciną pati žino, šitą išvadas aš iš medicinos žinau, bet kai aš tikrinu kitas, jeigu ateina, žiūriu, kaip atrodo vaiko lygis prieš, tai kai gydytojai pasižiūrėjo, kas yra išsisi. Ir kas tapo po to, dar praėjo diena kita savaitė, kas po to savaitės, kai kurie vaikai, dar kurie vyresnio amžiaus jau yra, kažkur pusę metų ir daugiau, tai jie atsistato po truputį, kartais ne visai atsistato, bet jau nors į kokį 6 lygį atsistato. Bet gali toliau vystytis. Bet vis tiek vystymasis pažeistas yra. Reiškia medicina. Ir netgi privaloma yra. Tas ir Vokietija sako, nedarykit moteris. Ir jos, kai nedaro, tai gydytojai pasirašyti netliepia. Jis sako, pasirašyk. Už vaiko sveikatą parašą padėti galime. Svarbiausia prigalvoja viską, kad ten tas negerai, tas negerai. Viena moteris atėjo Vokietijai 3 persileidimai. Ir visi 3. Pirmas įknaina lygis 10, po pirmą peržiūrėjimo lygis 2. Santrų reiškia, ir po savaitės kitos jau, reiškia, vaiko nebėra. Dar antrą, reiškia, patikrinimą padarė ir damušė galutinai. Kitas iki pastovėl nueina pas gydytoją vėl UZI, nes reikia būtinai tikrinti, nes tavo čia kažkas ten negerai yra su tais vaikais. Ir vėl užmuša, ir vėl persileidimas. Trečias ateina vėl tą patį ir vėl persileidimas. Aš sakau, tai jeigu šitie vaikus išsižudysi, taigi nustosi būti vaisingas. Iš viso. Pas mus dar medicina biškiai tokia tolerantiškesnė. Vokietija ten labai griežta tvarka, medikai nevaikšto. Kaip vyras ateina vėžys, aš žiūriu ne vėžys. Sako, neimtų tos chemoterapijos. Nu kaip?
Sako, mane naims nuo krankartos tos. O krankarta tai reiškia yra kortelė ta, kur turi žmogų, reiškia, valstybė gydyti. Jeigu reiškia, nuo manęs ta kortelė paims, reiškia, aš neturėsiu teisės gydytis, gydytojai manęs negydys. Tai sako, tada būsi sveikas. Ne, sako, aš šitą padaryti negaliu. Mažai po pusės metų jau jo nėra kapuose. Taip kad geriausias gydytojas tai yra pats žmogus, kai jis gyvena Dievo palaimų šviesoj, kai jis yra santarvėje su Dievu, su dieviška išmintimi, su meilė, dėkingumu žiūri gyvenimą, vyras į žmoną, žmona į vyrą, tada ir vaikams gerai, ir jiems gerai, ir gyvenimas visai kitaip klostosi. O kai tik tai žmonės suyra santykiai, tai ir viskas. Ir ypatingai žalingi dalykai yra, tai yra, kur 10 Dievo įsakymų duota įsakymas nepaleistų lauko. Turėjo lytinį santykį su kita moterimi arba kitu vyru, viskas nuo vaikų nutola, vaikai dvasiniai našlaičiai negauna gyvybės, jeigu komplitė ne iš tėvo, ne iš motinos. Neištikimas vyras ir žmona traukia, neištikima moteris ir vyras atitraukia nuo savo vaikų. Tėvai gyvena kartu, o vaikai dvasiniai našlaičiai. Matot, paprastos tiesas. Bet svarbiausia, kad jų medicina ištirti negali. Dvasinė lygmens medicina ištirti negali. O kada žiūri, reiškia, visą išklotinį žmogaus, atradiestezinis metodas tas duotas nebereikalo. Ir jisai naudojamas 4000 metų prieš mūsų erą dar. Jau jis yra žinomas. Naudodavo žmonės vandenį ieškoti. Taip pat, kadangi tų dalykų negali nustatyti nei gydytojai, nei kunigai, tai gyvenimas aklavietė ir yra. Žmonės blaškosi, ieško išeities. O išeitis paprasta – būti kurioje palaimos šviesoj. Ir kaip Kristus mokė žydus, kai jie klausia, kaip mes turim kreiptis į savo tą dangiškai tėvą. Tai ir aiškina, kaip turim kreiptis. Tėve mūsų, kurs esi danguje, tai esi tavo šventas tavo vardas, tai ne tavo karalystė ir tavo valia. Kaip danguje, taip ir žemė, bet ir manyje, mano vaikuose. Įsileisti Dievą į save reikia, o ne Dieve tarnauk man, o aš nuo tavęs bėgsiu. Ir taip toliau. Ir visas gyvenimas iškiklosis kitaip. Kai supranti, suvoki tuos dalykus ir kai nuoširdžiai kreipiesi kaip tik tai žodžiais, kurie pasakyti, sugrįžta harmonija. Tai yra žmogus įsileidžia kūrėją į save ir tampa visai kitoks. Tampa sėkmingesnis, laimingesnis, sveikesnis, kas svarbiausia, ir galimybės visai kitokias turinčio žmogumi. Taip, kadangi žmogus ne robotas, neišjungsi, padaro klaidų ir tas mintis yra galimybė sugrįžti atgal pas kūrėją. Ir jeigu žmogus to nuoširdžiai nori ir nuoširdžias pastangas deda, jis ir sugrįžta. Taip, kad linkiu visiems tos gilios išminties. Ir nieko daug nereikia, reikia tik suvokti giluminę prasmę, esmę ir mokėti ją panaudoti savo gyvenimo praktikai. O ne taip, nieko šiandien pasigultysiu, pasikrėtysiu, o rytoj pasimirsiu, vėl bus viskas gerai. Ne. Netgi rusų kalboje žodis yra bagahulstva. Tai yra žmogus su dieviška pagalba, reiškia Dievo žodžiu, suardo savo pats gyvenimą. Dieviška galia, dieviška viską panaudoja savęs ardymui, savo šeimos narių ardymui, savo vyro ardymui, savo žmonos ardymui. Ir mano, kad jis teisingai daro. Jeigu smerki žmogų darai neteisingai, aš jau nesikį esu kalbėjęs, ir pavyzdžius pasakojęs, kadangi pagrindė daugelis čia jau yra buvę, tose paskaitose. Nesikartosiu, bet iš kitos pusės tai yra žmogus. Jeigu jisai kūrėjo mintimis gyvena, jo gyvenimas yra visai kitoks. Jeigu ardytojo mintimis gyvena, jo gyvenimas iš tikrųjų yra pasigailėtinas. Ir matot, kaip yra.
Kažkada tai pasakodavo bėdas, tas problemas, abortai, kas ten darosi, taip toliau. Dabar aš netgi to nėra paskaitos. Įsakymas nežudyk. Vėl 10 dienų įsakymas sudėti. Ir ką žudo vaikus išės ir nori būti laimingi. Vyrai mano, kad aš nežudžiau nieko. Jeigu tavo vaiką moteris nužudė, reiškia, tu irgi kaltas. Tai tau pasiriesta labai greitai. Prasideda lygas ir nesėkmės. Visas problemas sveikatos, griūtis gyvenimo. Tame tarp ir karjeroje griūtis. Čia yra vienas iš labiausiai paplitusių formų, kur tamsios jėgos labai lengvai žmogų paima per jo jausmus ir per jo tą visą būseną tokią. Žmogus yra silpnas, pasiduodantis. Tai šitoj srityje jis turi žinoti pagrindus ir būti tvirtas kaip ta moteris, kur aš matau ką mūsų laikais, kur iš vedybos turėti lygius santykius, pozorą. O dabar nieks to nei pozorą nelaiko, nei tą gėdą jokią, nieks ne. Atrodo viskas normalu. Mama su tėčiu, reiškia, leidžia, kad dukra miegotų su vaikinu atsiradusi. Atrodo, kas čia tokia, kai vat aš paskaitą skaitau, tai žmonės sako, nu iš tikrųjų, nu taip yra, nu dabar tokie laikai. Betgi tai yra negeri laikai. Laikas čia ne prie ko, bet tie pomėgiai negeri šiame laike. Ir kad nuo šito prasideda problemas ir bėdos. Aš kartais pavyzdžiais, aš geišliu iš tų pavyzdžių. Moteris skambina. Ar negali padaryti, kad vyras taptų vaisingas? Aš sakau, kodėl jis man, kad jis nevaisingas? Už tai, kad nuo pirmo vyro aš turiu berniuką, mergaitė tai yra, dabar jau 2 metai gyvename, nieks nesigauna. Pasižiūriu, prieš pirmą lytinį aktą, vyro sėklos gyvybingumas, reiškia, spermatozoidų gyvybės energijos nuo tos sienos iki šitos kėdės atmuša. Nuostabus rodikliai, tai yra tokių dar reikia paieškoti. Po pirmą lytinį aktą rodiklis va tik toks liko pas vyrą, vyro sėklytėse. Vat ką reiškia nepalistavau. Vat ką reiškia vienas lytinis santykis turėjai su tokia moterim ir visą gyvenimą būsi ne tik kad nevaisingas, bet reiškia visą gyvenimą nešiosi šitą šlamštą ir kitoms moterims. Ir tos moterims kitiems vyrams. Atsistato programos, viskas susitvarko. Po mėnesio skambina, kur pervesti pinigus. Sakau, kokius pinigus turiu už ką, sako, aš jau pastoju. Aš kalbu faktais, neišgalvotais, o tie, kurie yra realūs gyvenimo faktai. Ir žiūri, reiškia, rodikliai tvarkingai laikosi. Matot, o žmonės mano, kad reiškia, čia yra kaip tos pasakos, ne pasakos yra, labai rimti dalykai yra. Ir tos išvados, kurios padarytas, reiškia, per gyvenimą, kas ir paskaitas skaitant, konsultuojant žmonės, juk žmonių prakonsultuos yra apie 400 000. Tai beveik 500 000, ar tai iki 500 000. Ir kur žiūrė, tokias pačias bėdas, tokias pačias tiesos visiems galioja. Ir kai tik žmogus nesilaiko, tos dvasinės dėsnės, taip turi problemų. Vieni anksčiau, kiti vėliau. Ir paskiau ateina, kad jis praktiškai jau jis net neveiksmus yra žmogus. Suaktyvina veiklą. Ką reiškia būti netgi naudoti kontraceptinės priemonės. Jeigu yra atominiai virusai ir jeigu moteris nužudė vaiką iščiasi viskas. Jau jos senatvė artėja labai greitais tempais ir su ligų nesėkmių nelaimė viso vėjerio. Vyrų lygiai taip pat veikia. Atrodo, nieko neįvyko. O įvyksta labai daug. Dvasinis lygmuo keičiasi per žmogų. Reikia išlaikyti dvasingumą, dvasinį žmogaus lygį. Tai yra Dievo palaima šviesa, kur duota žmogui gyvenimui, ją išlaikyti reikia, o ne prarasti jos. Per kažkokias tai užgavės, nuopolius, per pyktį, neapykantą, per smerkimą, teisimą. Tai va. Ir visi čia, ar tai kunigas, ar tai eilinis žmogus, visiems tas pats veikia. Televizija reklamuoja, pamiršai išgerti
politinio akto, dabar gali išgerti kontraceptinę priemonę. Nu, taip, teisingai. Dar gali suspėti. Kokiu tik pavyzdžių nėra pas mane. Mergina grįžta iš užsienio, jau su jaunuoliu susitarusi vestis, su savo draugų kompanija susitiko. Gerai išgėrė, pasigėrė, rytą pabunda, nėra kelnaičių. Ten rytojus tų kontraceptinių priemonių didžiulė dozė, kad nebūtų vaiko. Bet šitą dozę gali visam gyvenimui sunaikinti vaisingumą. Bet to vaiką nužudėjai, sugrįžo reiškia jau ir įsimylėjęs, apsisprendė vestis, o grįžta kas? Atgal į užsienį. Kur ieškai laimės? Draugų tarpe su alkoholiu. Aš sakau, ir žmonės tie, kurie reiškia tą daro, ir tas žmogus pats nesupranta, ir tie, kurie reiškia jie gyvenimą ardo, tie patys vaikinai prisigėrė, apsėsti žmonės yra. Piktosios dvasios. Taip gražiai nuveda, kad reiškia žmogus paskiau tik atsipeikė. Tai va taip kad. O reklama taip. Reklamagi maitina. Maitina tuos visus vaistų išradėjus. Kiek nori tablečių gerk, jeigu tik tai galveliai netvarkoj, neatstato valdymo programą. Patikėkit manim. Pažiūrė jaunystė, reiškia, žmogus valdymo programos nuo sienos iki manęs 2 sykiai, reiškia, iš galvos smegenų valdo, ten plaučius, kepenis, inksus, dar kokius organus. Ateina pas mane, o iš galvos valdova tik tiek. Ir ten viskas yra, akmenys kaupiasi, ko tik ten ne. Ir organas nefunkcionuoja, inkstas nefunkcionuoja. Tai prasideda. O kodėl nefunkcionuoja? Štai, kad iš galvos nevaldo. Visas valdymas eina iš galvos smegenų. Nes pas žmogų nieko nevaldoma nėra. Jeigu tik tai valdymas nusilpsta, viskas atsiranda problemos sveikatos. To organo, tų vietų. Netgi ateina skauda čia šoną, čia skauda, ten skauda. Pasižiūrė, kad valdymo nėra. Jau ląstelės negali normaliai funkcionuoti. Valdymas va toks va. Tik viskas, rimas jau prasideda. Atstatai valdymo programas, be jokių vaistų, be jokių tablečių, vėl žmogus geria. Dinga skausmai kažkodėl tai. Susitvarkė padėtis. O kai žmogus tą padėtį pasardo, tai yra blogo mintim. Pykčio, nuoskaudos, nusivylimas, smerkimo, teisimo. Visas mintis negatyvas yra ardančioji jėga. O tamsios jėgos jos paduoda, kad žmogus reiškia vykti. Paskui jos prisijungia prie žmogaus atitinkamos vietos organų ir maitinasi gyvybės jėgais. Žmogus nesupranta, kad jis maitintojo šaltiniu tapo maitinimo šaltiniu tų esybių. O tos esybės, kodėl jos taip prie žmogaus kimba? Už tai, kad jos fizinio kūno neturi ir gyvybės energijos pasigaminti negali. O gyventi jom norisi labai gerai. O kadangi labai geri specai, tai jie, reiškia, žmogui paduoda tokias mintis, kurių, reiškia, žmogus kitas, jeigu kodėl aš taip galvoju. Kad įtraukti tą nuodėmių liūną ir kad žmogus taptų maitinimo šaltiniu. Kad jo lygis kristų. Dvasingumo lygis krenta ir žmogus tampa maitinimo šaltiniu. Yra visokios, kurios švaresnė energija maitinasi, kitos, reiškia, iš vis padugnių lygį galima pavadinti. Tai va, ir vienintelė apsauga, tai yra būti Dievo palaimos šviesoje. Būti vertam Dievo palaimos šviesos. Ateina kitas iki pas mane nėra vaikų. Sakau, blogi neduota, o gerų turėti negalite. Pakilkite lygį, kad galėtume turėti gerų vaikų, turėsite. Daug priežasčių yra. Fiziologija pakeista. Kiek vaikų nužudyti tabletėmis, tomis, kontraceptinėmis, spiralėmis.
sakiau, nori žmogus, kad būtų laimingas. Nu kaip tu būsi laimingas, jeigu tu esi nuosavo vaikų žudikas. Netgi nesupranti to ir net neišsilaisvinęs iš tų spąstų. Čia tiek vyrams, tiek moteriams. Lygiai tas pats. O vyrams dar blogiau. Kuri moteris turi klaidų, tų gyvenimo vaikų nužudys. Jeigu tik apturėjai su lytinius santykius, viskas toj pačioje grandyje. Nors niekur iškai net niekam net nei patarė, nei atrodo nieks nebuvo pastojęs nuo tavęs. Bet jeigu tik tavo vaikas sunaikino, tai dar dvigubai blogiau. Jeigu nešioja spiralę arba naudoja kontraceptinės priemonės. O šiandieną seksas. Ir kaip aš žiūriu, tai žmonės žiūri, kaip jie, reiškia, nesuprasdami per televiziją kalbą. Tiesiog kitas iki keista. Atrodo, kaip žmogus praradė žmogiškai tą esybę, tikrai tą žodžio prasme. Tai jau taip, kad būkite išmintingi, į gyvenimą žiūrėkite, kad išmintingai, kūrybingai. Ir mokėkite atleisti. Ne tik kitiems, bet ir savo. Negalima, reikia sugebėti atleisti kitiems ir sugebėti atleisti savo. Jeigu žmogus gyvena savigraužai, arba save ir savo palikuonius. Negali būti to. Ir visi įsakymai, kurį pažiūrėsi, kurį nepasižiūrėsi, jie nuostabus yra. Kad gerbk tėvą ir motiną. Juk nepasakyta, kad gerbk gerus tėvą ir motiną. Matot? Viskas gražiai numatyta. Nevok, nežudyk, nepaleistavauk, nekalbėk netiesos. Nu, viską žinom, sako. Neturėk kitų dievų, tik mane vieną. Žinom. O aš nieko nesudėjau. Jis nemiega, kad dėl to vaikino, kad jis išėjo su kita. Dėl tos merginas, kad nuėjo su kita. Iki nenoro gyventi, kaip nesudėvinai. Pats natūraliausias būdas sudėvinai tą asmenybę. Visa esybė atsisuka į ją, nusisuka į nuo Dievo. Nebeturi laimės ir sėkmės. Ir šiandien jaunimo tarpe labai šitas populiaru yra. O paskui pergyvena nesėkmingos meilės. Visai viskas. Jau neįsimylėti negali taip, kaip turėtų būti tikra meilė. Nei vaikų turėti gerų negali. Ir kankinasi žmogus, ir vaikai kankinasi, anūkai kankinasi, proanūkiai kankinasi. O kodėl reiškia stokoja išminties nuo pat pirmos dienos? Gyvenime neduota išmintis. Juk žmonės, kai auga, aš kaip pats užaugo, nieks nemokė šitų dalykų. Tėvai, jie skaito, kad čia, mano, kad čia negalima su vaiku apie tokias temas šnekėti. Nieko vaikai nežino. Užauga, kiek iš gatvės vieni nuo kitų sužino, tai taip ir stengiasi gyventi. O čia ir labai rimtas mokslas yra. Ir niekur, nei mokyklose, nei aukštosiose mokyklose, institutuose, universitetuose, nieks nieko iš tos rytyje neapšviečia žmonėms protą. Netgi vienas iš tų absolventų kunigų seminarijos sako, seminarijose reikia tas paskaitas skaityti. Tai vat ne todėl, kad aš toks protingas, todėl, kad tokia būtinybė yra. Tai vat per tą pastebėjimą, per tuos 100 000 reiškia žmonių, kurie kreipiasi ir kur matai pozityvaus mąstymo rezultatas ir kur matai, kad žmogus nekreipia ir vėl sugrįžta į negatyvaus mąstymą. Negatyvų mąstymą ir vėl turi paskiau problemų. Juk yra pas daugelį žmonių, va čia salėje sėdinčių. Yra gyvenimas pas kurios taip pasikeitęs, kad jie patys stebisi. Yra, kurie lanko ir vėl grįžta atgal. Yra, kurie perskaitė vienas iki knygą ir pasiliko visą išmintis galvoj ir panaudoja gyvenimo praktikoje. O yra išaiškini, po savaitės ateina ir vėl nieko neliko, vėl viskas išbirėjo iš tos galvelės. Taip ir visko yra.
Nu, ir praktiškai tai čia nėra ko stebėtis, nes žmogui yra būdinga ir užmiršti, ir būdinga ne kiekvienas gali turėti sferinę tą mąstyseną. Mąsto daugiau tiesmukiškai, jums yra sunkiau suvokti, bet kelias yra vienas - tobulėti toj srityje. Dvasiniai srityje. O kodėl dvasiniai srityje? Už tai, kad žmogus pirmoji yra dvasinė būtybė. Jeigu tik siela palieka kūną, ar jaunas, ar senas, kūnas užkasamas arba kremuojamas. Nelieka. Nes kūnas be sielos gyventi negali. O siela yra dvasinė struktūra, dieviška struktūra, kur duota žmogui. Už tai reiškia, ją reikalinga palaikyti. Ir čia ant rašte parašyta, kad nuodėmingos sielos išformuojamas yra. Jos žūsta. O tvarkingos sielos gyvena toliau. Kadangi aš į tą gyvenimą nesiskeriu, tik atskiri kai kurie aspektai būna kartais pažiūrėti, tai galiu pasakyti, kad svarbiausias dalykas yra žmogui suprasti dvasinius dėsnius ir gebėti pritaikyti gyvenimo praktikoje. Šviesėjimui, tobulėjimui, pačios sielos tobulėjimui. O jeigu tik tai žmogus šito nenori suprasti arba nesupranta, tada turi problemų ir gana rimtų. Ir jis, ir jo palikuonys, ir jo vaikai. Tai va, pas Dievą sutvarkyta viskas paprasta, bet priklausomai nuo to, kaip žmogus suvokia, kaip sugeba pritaikyti gyvenimo praktikoje, tas paprastas žinias. Tai ir gyvenimą turi. Šviesesnį, skaidresnį, nuoširdesnį, sėkmingesnį. Arba nenori pripažinti, mano, kad jisai pats vos ne Dievas. Tada, ir kai daro klaidas, tos klaidas labai skausmingai veikia ardymo kryptimi. Taip, kad išmintingai gilinkitės, išmintingai gebėkit pritaikyti ir išmintingai auklėkit savo jaunai kartą. Ir ne viens nesigailėsit. Tik nebūkit fanatikais, kur fanatizmas ten yra blogai. Išmintingas mąstymas ir minčių pritaikymas gyvenimo praktikai nuostabus dalykas, bet fanatizmas blogai. Ir reikia išmokti sferiškai mąstyti. Nematyti problemą, jinai būna ten iš tikro, bet matyti, kaip tą problemą išgyvendinti. Tai yra mokėti patarti, mokėti paaiškinti. O kad šitą galėtum daryti, reikia būti pačiam žinoti tos dalykus. Taip, kad be žinių nieko nepadarysi. Taip, kad linkiu gerai pasigilinti, suprasti, suvokti ir sugebėti atleisti kitiems ir savo. Už kažkokį tai nežinojimą, bet jeigu sužinojo tą tiesą, ačiū Viešpatie, kad supratau ir gyventi toliau ne save naikinant. Reikia atleisti savo pačiam, ne tik kitam. Ir gyvenimas keičiasi. Kokie klausimai? Viskas aišku. Neaišku. Sakykit dabar, guli onkologiniam mano pusbrolis, ne? Ar galit pažiūrėti jo lygį? Jie ten dabar chemijos dar neduoda. Po operacijos reiškia šuntavimo. Ir jie įtarė vėžį, bet tai dar nieko nedaro. Šuntavimo operaciją atliko. Tai jiem dėl širdies. Pasyviai insultas. O ką reiškia, kai įsibraunama į žmogaus organizmą yra, įnešama labai daug pakeitimų. Operacijos metu, priklausomai nuo gydytojo lygio, paveikimas yra žmogus. Ir būna, kad labai suprastėja sveikata. Matot, operacija šuntavimo, reiškia, nepavyko. Ir, reiškia, iš karto sako, kad vėžys. Galbūt ir vėžys yra, bet, reiškia, tai dar klaustukas. Bet jeigu tik taip atliko operaciją ir pataikė per atominį virusų mazgą kokią, tada jau liūdnas vaizdas. Tada medicina iš tikrųjų bejėgė. Tai gerai, pažiūrėsim. Po to žmogaus lygis.
Aš pasirinkau dabar pradėjau, kaip nereikėtų daryti man. Tai yra 1, 2, 3, 4. Ką reiškia 4 lygis? Tai yra 16, 4, tai ketvirtadalis laimės. Ir jeigu dar žmogus metuose, tai reiškia savo laimę yra sužemės. Onkologinė įtampa pas jį. 1 pėda 10%. Aš įtampos nerandu. Kiek turi vėžio programų? Programų irgi neturi. Kažkai nevėžys. Štai chemija. O jeigu chemija duoda, taigi nuodas yra. Atominį virusą. 10 laipsnių. Atominį virusą turi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 laipsnė. Galingi, labai galingi virusai. Vat kas naikina. O daktaras irgi pajėgis ir jis nežino, ką daryti. Nežino, net chemijos neduoda. Sako vėžys, bet ir pats abejo duota chemija. Bet dabar reiškia šitą žmogų paliesti, jeigu pas jį užvaldė atominiai virusai labai stipriai užvaldyti yra, tai paskiau organizmas, reiškia, galima tos virusus sunaikinti, bet tuos virusus, kai sunaikinsi, užšlakotumas organizmo gausis labai didelis, jeigu daug atominių virusų. Ir gali kokių 2-3 savaičių bėgų žmogus mirti. Už tai, kad išsivalyti nuo atominių virusų iš ląstelės viduje, tai ne šiaip savo iš organizmo išvalyti kažkokias tai druskas ar kažkokį tai. Tai yra, turi ląstelę išsilaisvinti iš nuo to viruso. Tai yra, turi atsiverti. Reiškia, taip, kad reiškia, tas virusas išeitų iš tenai. Ar jį kažkaip tai sutirpdyti, ar dar kažką su juo padaryti. Tai yra ląstelės viduje lavonas. Sudėtinės dalies lavonas. O po truputį negalime? Po truputį neišgaudys arba visus, arba nieko. O jeigu juos, pavyzdžiui, sunaikinant, jie iš naujo vėl gali atsirasti? Gali. Aš anksčiau darydavau taip, reiškia, žiūriu iki nulio susilpninu tų viruso esybę. Tai yra gyvybės energija. Ir palieku taip, kad pasirodo nulis, tai dar ne viskas. Pastebėjau, kad jie atgyja vėl. Tada aš, reiškia, pradėjau taip daryti. Savo jautrumą stiprinu 1000 kartų. Tai yra 1 000 000 kartų, 1 milijardą kartų ir žiūri, ar dar yra tos gyvybės energijos virusų ar nėra. O čia yra jau kompleksinis visas, reiškia, tas reikalas. Ir jeigu jau būna netgi 1 milijardo kartų stiprinė, ir jau tada nebėra. Jeigu nebėra, reiškia, tada išnyksta jie. Tada organizmas su jais susitvarko. Bet jeigu yra labai didelis kiekis jų, tai gaunasi dar viena problema. Gauna šoką organizmas, nes organizme tie visi lavonėliai turi išnykti. Nuo jų reikia išsivalyti. Ir visas organizmas turi valytis, visas ląstelės. Tačiau vėl tada problema gaunasi. O išvalyti, galbūt ir galima kažkokiais tai etapais, bet tada reikia, kad turėčiau savo klinikas, tai daryčiau kažką kitaip, bet kai žmogus ateina. Jam daro tik tai lašelinę sustiprinti va širdį. Tai jo nieko nedaro. Jau širdies rodikliai. Pats silpniausia galva, kur valdo širdį. Sunku pasakyti vieną istoriją, ko dabar yra toks geras knygas. Kai jis atsigulė į ligoninę, kai nedavė tų vaistų, silpniausias, kur valdė širdį, buvo geras. Tas rodiklis ant kokias. Vėl daktarai kimba prie širdies. Nes galvos smegenys, kur valdo širdį, labai geri rodikliai. Ir jeigu širdies rodikliai būtų silpni, tai jis jau būtų kapuose. Tai va, šitas radiestezinis metodas, kokias galimybės duoda patikrinti, nereikia jokio laboratorijos. Ir kai žinai visą sistemą egzistencijos, tą labai labai gerai.
kiek metų. Vyrams 70-69. Tai vat kaip gydytojai sako, ko tu nori. Bet Jo. tai du klausimai. Visą tą yra sistema. Jos neprileidžia. Tos knygos viskas yra. Visi mokytojas. dukros ir atominiai virusai. 10 laipsnių. Jeigu tėvas turi, visi vaikai turi. Vienas, du, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Nu, ką daryti, nemanau. irgi 10 laipsnių. Reiškia, Reiškia, gyvybės energija labai gerai, protingos tik tai mokytojas, virusų geros mažiau. mokyklos abidvi. Ir jeigu neišleido iš tos Knyga zonos, duota, nepasipildo neskaito. organizmą visą, tai jis kol kas neveikia, bet atominiai virusai sukelia alergijas. Bet ypatingai jaučiasi jos pavasarį, kai žydėjimas gėlių vyksta, kai gamtos atgimimas vyksta, kur daugelis procesų, kvapai įvairūs, energetiniai srautai augalų ir kai kuriems sukelia alergijas. Netgi saulė suaktyvėjusi. Tai ta vadinamoji šienligė yra atominių virusų pasekmė? O gal galit trumpai paaiškinti, kas yra maždaug atominiai virusai? Atominiai virusai tai yra mikroorganizmai, virusai, kurie gyvena ląstelės viduje. Kitaip sakant, paprasti virusai. Nepaprasti, o atominiai. Čia yra medicininis terminas. Reiškia, aš šitą reiškia terminą sužinojau Vokietijoje. Kalbėjausi su viena gydytoja. Ir sako, yra tokie maži mikroorganizmai, kurie gyvena ląstelės viduje ir jie labai turi stiprią gyvybės energiją. Bet jūs vadinat, atsiprašau, bet atominiai virusai, tai jūs šnekat apie jų dydį, kiek Jo galia. atomo dydį? Jo galia. A, Jie yra mažyčiai, bet jų labai stipri energija. Jeigu ląstelės energija yra nuo sienos iki sienos, tai reiškia atominiai virusai energija būna milijoną kartų stipresnė, milijardą kartų stipresnė. Ir jie energiją tą kaupia žmogaus organizmo. Kaupia. Ir kodėl jie vadina, ir čia pavadinimą davė, reiškia, medikai yra davę. Vokietijos medicina. Aš kalbėjausi su viena gydytoja, sako, taip sako, žino medicina. Jie vadinasi atominiai virusai, bet ką su jais daryti nežino. Tai o Lietuvoje netgi ir gydytojai net ir nežino. Maža dalis gydytojų tik tai žino, kad tokie yra. Bet kad juos ištirti ir nustatyti yra labai sunku. Yra kai kurie dalykai įdomus, aš matau tyrinėjau jų pačių gyvenimą. Jie egzistuoja, jeigu tik tai juos išėmė iš organizmą, pavyzdžiui, imi mėginį, ir tas mėginys 5 dienų bėgyje, jie žūsta. Jie neišgyvena, jeigu tik tai žmogaus, reiškia, organizmas nebeturi tos maitinimo energijos, kaupimui tų virusų egzistencijai, jie žūsta. Pavyzdžiui, jeigu taip užsikrečia žmonės, kurie valgo žalią mėsą ir šviežią mėsą, kraują, kurie gali per kraują sukrėsti irgi. Ir jie yra, kada papuola organizmai, jie prasiskverbia per sienelę ląstelės ir jie eina į vidų ir pradeda apsigyvena. Kai apsigyvena ląstelės viduje, medicina net neturi prieimo prie jų. Tada reikia naikinti visą ląstelę. O kurioje vietoje kaip naikinti? O jeigu su skalperiu pradeda, reiškia, atveri tą žaizdą, tai jis tada papuola, reiškia, iš tenai į kraują ir išnešiojamas po visą organizmą, dar blogiau. Tai reiškia, atominiai virusai operacijoms netinka, operacijoms gydyti netinka. Vaistais jie vaistų nebijo, jokių. Radiacijos ir radioaktyvūs spinduliai juos, reiškia, dar sustiprina jų veikimą. Taip, kad medicinai neturi ko. Bet kadangi daugelis medikų, reiškia, mano, kad tai yra vėžys, tai jie gydo kaip vėžį. Tai duoda chemoterapiją, duoda, reiškia, rentgenoterapiją, bet rezultato jokio nepasiekia, nes susilpina žmogaus organizme su cheminė terapija, o su rentgenoterapija sustiprina jų energiją. Padaro tik tai paslaugą dar didesnį. O kodėl jie mano, kad čia yra vėžys? Todėl, kad reiškia ląstelės struktūra pakitusi. Jeigu ląstelės struktūra pakitusi, reiškia vėžys. Pas juos išvadas. O kad atlikti tyrimus, jie yra labai brangus
Nes įsivaizduokit, žmonės turi, reiškia, praskrosti ląstelę, iš jos išimti virusą ir paskiau daryti tyrinėti, kaip jis gyvena. O jį, kada išėmė iš ląstelės, jisai, reiškia, praktiškai labai nebelgai gyvena, jį ištirti negali. Ir už tai ir yra ta problema, kad ištirti negali, bet kai jis gyvena žmogaus organizme, tai tada jisai, reiškia, turi ypatingą galią vystymuisi ir jeigu sudaroma sąlygomis vystymuisi, jisai labai gerai vystosi. O jie paveldimi yra iš tėvų, senelių, prosenelių, iš kartos į kartą yra paveldimi. Tai būna žmonės, kas avarijai žuvo, kas žuvo nuo vėžio, kas žuvo nuo kokio insulto, infarkto. Bet jie nežino, nuo ko žmogus, reiškia, mirė. Ir vienas dalykas yra, antras dalykas, žmogus mirė ir mirė, nežino, kad jis turi atominį virusą. O vaikai iš tėvų paveldė atominis virusus. Jeigu motina turi, pavyzdžiui, 2 virusus, vaikai paveldė visus abu virusus. Visi vaikai, ir berniukai, ir mergaitės. Tėvas turi 1 virusą ir iš tėvo 1 virusą paveldė. Ir vaikas jau turi 3 virusus. O kai 3 virusai, jų veikimas labai skirtingai veikia. Tiek mergaičių kūnų, tiek berniukų kūnų. Yra tokių atvejų, aš esu aptikęs ir 4 rūšių virusus, reiškia pas žmonės 2 iš tėvo, 2 iš motinos. Ir paprastai tėvas mirė, sako, nuo ko mirė? Nuo vėžio. Aš žiūriu, ne nuo vėžio, nuo atominio viruso mirė. Ir taip toliau, tai yra informacija, kuri tikrai yra, tose gelmėse. Bet kad, o geriausias, reiškia, ta geriausia apsauga, viskas ir nuo pat vaikystės, kad jeigu žmogus gyvena su Dievu, jeigu Dievo palaima šviesoj, netgi atominis virusus galima susilpninti jų veikimo malda. Tėtinė tavo karalystė kiekvieną atominį virusą, teisė tavo valia. Juose, o ne piktojo valia, ne ligos valia. Vat viskas, sakyčiau, aš ant kiek dabar įsigilinęs į to dvasinio lygmens gebėjimą žmogui gydyti, gebėjimą žmogui pačiam sveikti ir pritaikyti maldos galią. Kiekvienas žmogus tą gali padaryti, bet žmonės, kadangi nežino, jie to nedaro. Jie meldžiasi, taip meldžiasi. Poterius kaip į sieną, kaip žirnis pabėrė, be palydėjimų minčių, be nieko, nori rezultatą. Mano, kad, reiškia, pasimeldžia, tai viskas svarbu, ne. Jeigu meldiesi, reiškia, turbūt mintis su meilė dėkingumu ir mintis išvystyta. Pilnumoji. Ir ta mintis gili duota. Ir dar turiu pasakyti, kad yra kai kur matyti maldos, yra tos ir tėvė mūsų malda, yra pervertimus iš tų senų sanskritų kalbos, žydų kalbos. Jinai galbūt kažkada turėjo kitokią reikšmę, žmonės išvertė neteisingai. Bet pakelkit mūsų maldininką lietuvių kalboje. Prieš 30 metų, kai buvo 1900 iki 30 metų laidos, ten kaip parašyta. Ir nevesk mus į pagundą, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. O dabar ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Ir žmonės galvoja, kodėl ten toj maldininkė tam parašyta, šitas dabar kitaip yra. Būk tai Dievas veda mus į pagundą ir baudžia mus už tai. O dabar pataisyta yra ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Labai teisingas žodis ir labai teisingas įsireiškimas. Dievas nei vieno žmogaus nebaudžia ir pagunda neveda. Bet žmogus, kada nutolsta, reiškia, savo mintimis, kurios neatitinka visatos dvasiniams dėsniams, jis nutolsta nuo kūrėjo. Ir tada neturi palaimos šviesos ir neturi apsaugos tos, kur turi būti žmogui, iš kūrėjo, kurie eina. Ir kadangi jis nutolsta nuo kūrėjo, labai stipriai užvaldo piktosios jėgos. Demonai, virš demonų, visokie pykčia, agresijos, priepuoliai. Jųgi tikslas koks yra sukiršinti žmonės, kad tarpusą gyventų nesantariai ir taptų, kad jų maitinimo šaltiniais. Ir žmogus yra pats didžiausias piktojo maitinimo šaltinis. Mano tokias išvadas yra, gal jos neteisingos. Ne viena būtybė taip reiškia ilgai ir nuosekliai nemaitina to piktojo, kaip pykčio užvaldytas žmogus. Nepykantos pykčio tiek vyrui, tiek žmonai ir ypatingai, kas svarbiausia, kad vyrui ir žmonai. Tai reiškia, tada visai šeimai ir vaikams. Taip, kad čia visą labai graži grandinė tamsaus pasaulio, kaip užvaldyti žmogų, kaip pasinaudoti juo, jam sutrumpinti amžių,
Nu, jų ne tikslas sutrumpinti, jis norėtų galbūt irgi, kad tie gerai tarnaujantys žmonės gyventų ilgai, bet kadangi žmogus atiduoda gyvybės jėgos visai ne ten, jo amžius trumpėja. O jeigu Biblinėje, pakelkit Biblijos mokymą. Adomas gyvena 940 metų. Kai kurie vaikai čia 980 metų. O dabar skaitosi 100-metis ilgamžis. 10 dalis Adomo gyvenimo trukmės. Tai paskiau, kai skaitai Bibliją, matosi, aš skaičiau, kadangi žinau informaciją, taip jau iš savo tyrimų praktikos, neišskaityta iš niekur. Tai žiūriu, kaip tik tai karalių sūnus nužudė arba dėdė nužudė ir pats po 5 metų nužudytas. Atverškit, paskaitykit, visas dėsningumas egzistuoja šitoje srityje. Kaip tik tai karaliaus postą reiškia vienas iš paveldėjęs sostą, protingas, išmintingas karalius, karaliavo 40-50 metų. Tautai vadovavo. Vėl viskas dėsninga, kur aš žinau informaciją apie tą nužudymą ir kaip prarandama žmogaus savo galimybės. O šiandieną, kur didžiausias nužudymas dalykų, tas įsigalėjęs žmonių reiškia gyvenime, žmonėje, visoje žmonėje, visam pasaulyje, ne tik mūsų Lietuvoje, tai yra vaikų žudymas išvis. Nuosavo vaikų, tabletėmis, kontraceptinėmis priemonėmis, dar sykį kartuosiu, bet kur reiškia yra, kur viena iš pačių didžiausių ir, sakysiu, nepataisytų ir vargiai sunkiai pataisomų dalykų yra. Kad auklėjimo sistema, šitą auklėjimo sistemą įdiegti į žmogaus sąmonę ir pasąmonę, kad reiškia jis gyventų tų, čia nėra taip paprasta. Ir daugelis mano, ką čia tas Morkūnas šneka? Juk netiki žmonės. Ateina moteris su vyru, vėžys pas ją. Reiškia, gydytojų nustatytas vėžys. Reikia vieną inkstą išimti antrą pusę. O aš jai sakau, kaip tu be inkstų gyvensi. Tai reikia ant dializės pasodinti. Žinai, kas yra dializė. Per centrifugą pravaro kraują visą, išvalo jį. Ir prieš tai visų ligonių, kur pravarytas kraujas, visas programos lygia šitoje centrifugai, šitoje aparatūrai. Ir sekantis ligonis, sekantis pacientas visas tas programas gauna. Ir jeigu jo lygiai žemesnis negu reiškia ta programa, ir jis susirga tą ligą. Jie žiūri mane, jiems neaišku, nesuprantama, ką čia medicina taip daro, Morkūnas tokias nesąmonės šneka. Sako, vėžys jį reikia pjauti. Sako, jis neišpjaunamas vėžys. Ir vėžys yra programinė liga. Ir jinai jokiam išpjovimui nepasiduoda. Sako, jeigu norit parodysiu, kur yra vėžys. Pažiūrėjau, kaulų čiulpuose, kepenyse, plaučiuose ir limfmazgiuose. Sakau, ką toliau pjausi? Žiūrim, sakau, netikit, sako, ne. Sakau, pasidarykit magnetinį rezonansą su radioaktyviu. Pasidaro tą tyrimą ir daktarai tą patį tvirtina. Pagal tyrimus jau medicinis tos, jeigu priklauso, kurie rodo, kad iš tikrųjų yra židiniai vėžio. Tada susižvalgama, tai sako, Morkūnas tą patį sakė. Tada atėjo pas mane, aš išaiškinau, tas ir korekcijas atlikau, kad reiškia susitvarkytų reikalai. Gal kokius 4 šykis per pusmetį buvo atėję pas mane. Jokio vėžio. Tada jie nuėjo pas gydytoją, padovanojo gydytojai knygą, kurį tariamai juos gydė. Gydytoja perskaitė, buvo 2 paskaitose, o čia Kaune tas buvo. Ir mes ten sėdėmės ir kalbamės va šitoje vietoje. Tai ir sako, skaičiau knygą ir buvo pagarba tai informacijai, kurią sužinojau. Ir tam žmogui, kuris rašė. Mes daktarai nežinojom, ką daryti. Mes žinom tik tai vieną, kad jeigu mes nieko nedarysim, jinai mirs. Jeigu mes ją pjaustysim, jinai irgi mirs. O gal kartais nemirs, kaip pjaustysim. O dabar sako, visi tvarko inkstai vietoj, viskas tvarkoja, jokio vėžio, analizai geri ir jie ruošiasi pradėti gydyti. Tiesa, nežinau galutinį rezultatą. Aš galiu pasižiūrėti, bet reiškia, jau tokį, kad jie daugiau pas mane nesilankė. Bet jis laimingai toliau gyvena. Nes jeigu būtų buvo problema, būtų atėję tarsikį. Bet iš mano praktikos tyrimų tokie rezultatai, o ką žino medicina? Bet ir todėl Brėdikis, žymiausias kardiologas, sako, nu ir duodė tuom daktaram per smegenis. Kai perskaitė knygą, suprato, kodėl.
kodėl pas žmogų reiškia tokie procesai. Vat jo knyga yra išleista. Ezoterinių knygyne turėtų būti. O kaip jinai atrodo, jinai likimas leido. Leido tapti to medicinos mokslo daktaru. Ir suprasti daugelį dalykų. Tos jis aprašo, su žmogum kalbasi, atsako širdis. Pas kaip kardiologas žino, jeigu širdis atsisakė, pabandė matyti masažą, nieks nesigauna, ta krūtinės ląstas spausdami, buitinės sąlygos. Išrenkia žmogų, ima peilį nuo stalo, nešvariom rankom, atveria krūtinės ląstą, su tom neplautom rankom paleidžia širdį, masažą daro ir dirba ir jokio užkrėtimo nėra. O jo prašytas yra jo praktikos tyrimas. Tada jam pasidarė aišku, kai jis pradėjo skaityti mano knygą, pasidarė aišku, kodėl. Netgi tokiam sąlygom žmogus pasveiksta, o kitas atlikti viskas steriliai, viskas nuostabiai, viskas nuosekliai ir žmogus miršta po operacijos arba operacijos metu. Taip kad daug yra niuansų, apie kuriuos reikia kalbėti. Tenka kartais kalbėti, tenka kartais kartotis, nes naujų žmonių reiškia yra salėje. Bet šitos žinios nėra žalingos, yra naudingas. Svarbiausias dalykas – nenutolti nuo kūrėjo. O nutolimas ne taip, kad aš artimiau apsisukau ir nuėjau, ne. Tai yra nesupratimas jo dvasinių dėsnių, nes fiziniai dėsniai, dvasiniai dėsniai, biologiniai dėsniai vystymosi žmogaus. Ir žmogus yra visų tų dėsnių sąveikoje gyvena. Jeigu jis dėsnius tvarkingai panaudoja savo ir savo palikuonių vystymais, jis laimingas, jeigu jis netvarkingai panaudoja, turi problemų. Jis ir jo palikuonis. O visi norim būti laimingi. Tai kiek aš informaciją žinau, kiek man pavyko, tai stengiuosi žmonėms paaiškinti. Galbūt ir klaidų yra tome aiškinime, bet aš, kai žiūriu iš to taško ir galutinių tų rezultatų, kurie yra, tai kaip Vokietijai šeima. Pirmą sykį, kai susitikom, jie negyveno kartu, jie buvo įsiskyrę. Neįsiskyrė oficialiai, bet ir jis pas kitą moterį gyveno. Ir dabar, sako, jau praėjo 10 metų gyveno kartu. Sako, nežinia, kaip mes gyventumėm ir kas būtų buvę su mūsų vaikais, jeigu mes nežinotume šitos informacijos. Ir aš tai sakau, aš visur laukiamas, tiek Vokietijai. Ir tai moteris, jaunas panelės, atsimenu, ten dvynukės dvi. Aš jau išvažiuoju, atsisveikinu, jos verkė, sakau, tik kokiai jūs verkėte, ašgi ne jūsų bernas. Jau žmogus ir 60 metų buvo, jos verkė. Dabar neverkė, bet lygiai taip pat nenori išleisti. Tai vat. Ir viskas yra žmogaus viduje. Jeigu tu gėrį kaupi, gėrį turėsi ir sveikatą turėsi. Jeigu blogį kaupi, blogį gyvensi ir sveikatos neturėsi. Tai vat. Ir nereikia nieko pykti. Jeigu žmogus pasakė nesąmonę, jo problema yra, jeigu nori, kad ta problema jo nepaveiktų, tai geriau maldą Tėve mūsų sukalbėk, prašyti atleidimo, tėtinė tavo karalystė viešpatie, tai žmogui tiesi tavo valia, žiūrėk, viskas keičiasi kitaip, o svarbiausia pats neįkliūni spąstas. Juk tiek gydytojai perima ligas iš ligonių, tiek visokie benergetika, ekstrasensai perima ligas iš ligonių. O kada gyveni dvasiniai šviesoj, va kas saugo žmogų. O šitą šviesą, ir jie jokia tamsačia, nei jokia liga praeiti negali. Reikia turėti stiprią šviesą. Ir štai ir mūsų televizijos tikėjim pasakyta. Tikėjime būk karštas, ne drungnas, o karštas. O pabandykit karštą bulvę paimti į burną. Atgal ir atgal. Angliškai kalbėjau. Ir aš kartu nesangliškai kalbėjau. Tai vat. O jeigu tik tai kokio šilta, tai suprantėjim ir jei. Tai žmogus, kai jis karštas tikėjime, kai supratime dvasinį tų dėsningumų, turi gilų suvokimą, supratimą, jo paimti negali. Tai vat, nežinia, kiek aš čia gyvensiu. Kol kas jaučiuosi gerai.
100 metų. O kiek gyvensiu, tai sakau, kaip Dievas. Nu, ne. Jeigu būtų nuo pat vaikystės tas pradėtų, juk aš žmogus irgi tarybinis ir partijos narys buvo, ir pas Gorbačiovo pasitarimą Kremliui, pas premjerą Iškovo Kremliui pasitarimą buvo, aš nesu nei kunigas, nei gydytojas. Taip kad aš, savo mokslas turiu pasakyti. Kapščiausi ir dasikapščiau kitokių dalykų, apie kuriuos šiandieną kalbu. O jūs norite tikėkit, norite netikėkit. Tik aš sakau, aš kai savo praktikoje tą naudoju, aš patenkintas. Visi serga, o man nieko nėra. Čia kauniečiams kartais sakau, vat kas gali pasakyti ir atsimena nors vieną tokį atvejį, kad Markūnas nebuvo paskaitoje, nes jisai sirgo. Tai nuo 97 metų skaitau paskaitas. Tai kiek 16 metų. O aš kiek pats atsimenu, aš jau nesirgo virš 30 metų. Ir jums to paties nereikia. Laimingai, sveikai, dalingai, draugiškai ir žiūrėkit, kaip gerai gyventi. Visai kitoks gyvenimas yra. O kad jums tokį palyginti, matot, tais laikais, pokario laikais, kaip gyveno žmonės. Ir jie buvo laimingi. O kodėl aš sakau, kad, aišku, ne visi buvo. Ten irgi visko buvo. Ir šeimas išmirusios, ir iššaudytas, visko buvo. Bet tie, kurie žmonės tvarkingai gyveno, protingai, jie taip ir išliko. Pagimdyti moterį, kaip ir mano mama, reiškia 8 vaikus ir pagimdyti visus kažkur 10 lygyje, tai čia tikrai yra daugiau negu patriotizmas. O jinai ką sakydavo, aš sakyčiau, galbūt nereikėtų tik apie savo šeimas iškitaip kalbėti, bet aš tikrai su pagarba galvą lenkdamas kalbu. Sako, jinai vienas iki pasakoja, sako, kai susirenka moteris vaikus kirsti, ten, ne moteris, o reiškia vyrai ir moteris iš to padalgymo pėdos ir iš gubas nustato vaikygalį. Tai sako, kaip paim tokias porą minutės susėda ir pradeda kalbėti, kaip galima atsikratyti to nėštumo. Tai man sako, aš išeidavau iš tos kompanijos, negalėdavau klausyti. Kaip tu tą mažutėlį savyje gali nužudyti? Bet jos visa esybė net nedaleido apie tai galvoti. Ir žinot, pasakysiu, čia yra esminis dalykas. Jinai mirė būdama 93 metuose, visi vaikai gyvi, visi anūkai gyvi, visi proanūkiai gyvi ir po šiai dienai visi gyvi. Ir jauniausiam anūkui, mano anūkui, jos proanūkiai, jis buvo 51 šeimos narys. Matot? Visiškai kitaip gyvenimas juda. Ir pa žmogų patį. Aišku, galbūt to dėmesio trūko. Ir niekur nenorėjo eiti iš namų, vienkieme gyvena. Niekur. Bet paskui gal galės esu nusivežė, nusimaudyt, paskui palaikė keletą dienų, paskui kitas iki jau savaitę palaikė. Po truputį pradėjo atpratinti, kad nebūtų viena. Viena būdavo meldžiasi už visą giminę. Už mano tėvo giminę, reiškia visą. Nedegdavo netgi vakarė šviesos, gyveno trobelį. Ir nieko nenorėjo važiuoti. Tik tai, kai būdavo parvažiuojam, pensiją gauna, tai reiškia, ant kelionės, reiškia, sako, tavo tam benziną reikia, tu jums, sako, mama, nereikia, aš turiu benziną. Jums, sako, paimk, sako, man kaip pinigų nėra namuose, sako, tai man gera, žinau, kad nieks neteis manęs apiplėšti. Nes tie laikai tada buvo tokie plėšimų tų senukas. Dabar tas pats. Dabar yra biškai mažiau, bet yra dar kartais. Tai va, taip kad linkiu visiems sėkmės ir kaip buvo malonaus sekančio. Už ką sekmadienį balsuoti? Už ką?